Labas. Na va, galim jau pradėti laivą, šiek tiek ilgiau užtrukau. Tai važiuokim. Šiandieną tema yra apie savijautą per miego prizmę ir truputį papasakosiu daugiau apie laikyseną, apie miego ypatybės ir jeigu turėsit klausimų, būtinai klauskit kiekvieną akimirką, kas tik tai šauna į galvą ir aš labai pasistengsiu sumoderuoti visą šitos klausimų atsakymo to pačiu ir sesiją. Taigi, taip, tada perjungsiu skaidrę. Taip, tai dabar apie laikyseną. Turbūt ne naujiena yra, kad tos laikysenos esminis dalykas yra, kad būtų stuburas kiek įmanoma toj geriausiai savęs versijoj. Ir jeigu jinai nėra geriausiai savęs versijoj, prasideda visokie maudimai, skausmai, tempimai, čia kaip ir ne naujiena. Kaip ir ne naujiena, kaip reikėtų elgtis, bet dėl ko, tai vat aš šiandieną norėčiau papasakoti, dėl ko laikysena yra labai svarbu, ką atlikus ta laikysena pagerėtų ir kai pagerės laikysena, tai įtakos ir finansus, įtakos ir santykius, įtakos ir apskritai tą pačią savijautą per tą prizmę, ką mes, kaip sakėm, kaip gyvenam. Aš pats asmeniškai rūpinu savo sveikatą ir dalinuosi tik tai, ką pats praktikuoju, pats išbandau ir, kaip sakant, čia yra mano kelias. Taigi, visą dėmesį skirsiu dabar tik tais šitam atlaivui ir labai norėčiau, jeigu yra galimybė, kiek įmanoma susikaupti, nes tai yra rimta tema ir jeigu skirsi dėmesį, užduosit klausimus, tikėtina, kad gausi atsakymus ir kaip sakant, visi turėsim ir gerą laiką, produktyvų laiką ir tuo pačiu tie patarimai jie veiks, jeigu nebus blaškantis tas žiūrima. Tai va, kviečiu įsitraukti ir tai vat visas dėmesys tau ir jeigu noris to rezultato, važiuojam. Tai vat kas aš toks? Aš Darius Kiaulakis, miego ambasadorius. Jau 12 metų, jau turbūt netgi daugiau negu 12 metų esu ir čiužinių srity, ir apskritai miego srity. Man kadangi pačiam yra buvę bėdų ir su nugara ir iki šiol turiu vat problemų su antruos slanksteliu, kuris gali įtakot netgi regėjimo sutrikimus. Ta aš sužinojau mokymuose, webinaruose ir dabar stengiuosi edukuoti žmonės ir per tą miego, per laikysenos, per kūno fiziologijos tą visą prizmę, stengiuosi, kad žmonės būtų kiek įmanomai geriau edukuoti šito klausimu. Nes kas įvyko per paskutinius, greičiausiai netgi 50, netgi daugiau metų, žmonės pradėjo trumpinti savo miego trukmę. Natūraliai daugiau atsiranda veiklos dirbant, trumpinant miego trukmę yra toks dėsningumas, kad netgi prastėja kūno laikysenos, prasideda nugaros skausmai, prasideda įvairius netgi organų negalavimai, dėl to reikėtų iš tikrųjų susirūpinti labiau tą ne tik miego temą, bet apskritai laikysenos, vat kaip mes stovim, sėdim ir nuo ko prasidėjo visas šitas mūsų webinaras. Aš kars nuo karto pasižiūrėsiu į telefoną, kad pažiūrėt, ar yra kokių žinučių. Ir edukuodamas žmonės stengiuosi kiek įmanoma daugiau ir plačiau tai paskleist, dėl to atsakau už kiekvieną savo žodį. Ir jeigu aš kažką tai, sakykim, neteisingai interpretuoju ir traktuoju, galit pakomentuoti ir pakoreguoti mane, gal kažkaip tais geriau gaunasi. Bet kol kas, kiek tekia dalyvauti ir žinių radijų laidoj, ir kitą kartą vieną kitą ten televizinę laidą pakviečia tą temą pasikalbėti, tai tas miegas, laikysena ir tas sveikatinimo tema per vat, šitą prizmę apjungus, tą įmanoma išspręsti ir būt žvaliausia ten tą fainiausią savęs versiją. Tai va, tai šiandien pakalbėsim, kad būtų ta super savijauta per tokias kaip ir tris pagrindinės rytis, tai vat, kas vyksta stovint, kas vyksta sėdint, kas vyksta gulint, na ir aišku, tai nebūtų webinaras, jeigu be dovanų. Tai viskas po eiliu ir jeigu sulauksi iki pat galo, turėsi vat, ribotą laiko tarpą pasinaudot labai superiniais kaip ir pasiūlymais, tai važiuojam. Taip, laikysena stovint, tai esminis dalykas, ką aš atradau apie laikyseną stovint, tai yra pagrindas po kojom. Tai nuo to prasideda apskritai visa gyvensena ir jeigu neturint pagrindo stabilaus po kojom, na, įsivaizduojam, kad
nelabai kas važiuoja, nelabai kas sekasi. Čia turiu tiek tiesiogiai, tiek netiesiogiai. Tai kai žmogus, va, toks psichologiškai, kadangi aš domiuosi ir psichosomatika ir ta žmogaus elgsenos ypatybėm, tai pastebėjau dėsningumus netgi tie patys klientai, kurie būna ateina pas mane konsultacijoms, tai kad jų laikysena būna stipriai pakrypus, kai yra šiek tiek mažiau pasitikėjimo savim. Ir atvirkščiai, kai žmogus būna netgi su negalavimais, bet jo stotas yra to žmogaus ar tos moters, vyro, sakykim, toks tiesesnis, atrodo ir gyvenime geriau sekasi, ir finansuose, rodos, vat, ir santykiai, vat, sėdint ant šitos sofkutės, sakant, šnekučiuojantis, išklausinėjant jų ypatybės, miego įpročius ir apskritai laikysenos niuansus. Tai va, tai ir ta laikysena ypatingai stovint yra labai svarbi. Tai jeigu taip konkrečiau, pavyzdžiui, stovint ir kas yra daroma su rankom, nuo to labai įtakoja vat, šita vat, kaklo vat, vieta. Tai jeigu, sakykime, yra dabar vat, ypatybė, ne, vat, yra telefonai, ne, vat, žmogus gali laikyti vat, šitai telefoną, tai vat, priglaudus netgi alkūnės prie korpuso, šiek tiek aukščiau pakėlus rankas, esminis momentas yra kaklas. Netgi mano vertinimu, kad didžioji dalis problemų šiai dienai yra su laikysena, su apskritai sveikatingumu, kas liečia fiziologiją. Tai yra, kad smegenys neperduoda pakankamai stipraus signalo į kiekvieną organą. Tai reiškia, ląstelės negauna pakankamai informacijos, kaip jom elgtis ir natūraliai kūnas pradeda deformuotis. Tai tiek raumenynas, tiek kūno negalavimai, tiek organų kažkokie tai disbalansai ir vėlgi tose pačiose konsultacijose, kai ateina žmonės ir aš kitą kartą užduodu tokius klausimus, ar yra polinkis ten atsibūdinėt, ar yra polinkis vartytis, ar yra skausmų, kur jie pasireiškia, kada jie pasireiškia, ar yra kažkokie tai dėsningumai ir iš tų dėsningumų netgi kitą kartą galima pamatyti, kad okei, sakau, o tai kaip pas tave su mentim, kaip tarpumenčio sritis. Ir tada pasirodo, kad ta tarpumenčio smirtis netgi pajudinus pasimato, kad tenais yra sukietėjimas, pečiai yra susušokę ir natūraliai kaklai pradeda važiuoti į priekį. Tai vat, stovint ir jeigu rankos yra pakrypę į priekį ir kaklas yra pakrypęs į priekį, tai galima dabar netgi yra skaidrė pamatyti, kad kažkur tais apie 4 kartus yra didesnė apkrova, vat šitai nugariniai daliai ir natūraliai atsiranda pats ir stuburo krypimas ir padėties žalingas pokytis. Tai va, tai koks yra blogiausias dalykas, kad pavyzdžiui vaikai nuo pat vaikystės jie vis tiek perima tas tėvų įpročius, ne, ir paskui reikia atsistainėti. Tai pavyzdžiui dabar, va, jeigu žiūri ir jeigu yra va, neteisingas laikysenos kažkokie tais ypatumai, yra, sakykime, pakrypęs stuburas ar apskritai va, ta nėra teisingos, va tas tiesies, kokia va, mum anatomiškai yra kaip ir priklauso, ne? Tai atstatinėti reikės, vat, kaip pavyzdy yra, minimum gali 4 metus. Aš netgi pats turiu pažįstamą, kuris galėdavo ten valandą kitą išbūt darbingas, paskui tekdavo gulėti kokį 30 minučių ant žemės, kad išsitiesintų savo nugarą, kad šiek tiek pailsintų raumenis, kas iš esmės irgi nėra labai patogu, bet toks gyvenimo kraštutinumas, na, ar tikrai to dalyko reikia. Tai kad nebūtų poreikio paskui save tiesint, o tas tiesinimas trunka metų metais, yra ir laiko sąnaudos, ir finansų sąnaudos, ir įpročius reikia keisti, ir apskritai kančios elementas atsiranda. Tai gal geriau jau bent jau nuo dabar pradėt rūpinti savo laikysiną. Ir su ta laikysina, jeigu važiuojant toliau, tai pavyzdžiui, esminis momentas, kai pradėjau nuo kaklo. Tai vat, kad būtų kaklas tiesus, mūsų va šitą kaklo sausgyslę įtakoja krūtininis ir trapecinis raumenis, kurie eina per pečius ir pasibaigia, tai prasideda, va, kai rankos va, judesys, ne, va, yra ir nuo peties va, kampo iki pat eina kaklo ir iki pat kaukolės. Ir jeigu šita vieta yra susitraukus, o netgi senoviai, ten 1000 metų atgal, dėl ko yra joga, ne? Tai joga vienas iš pratimų yra, kad kiek įmanoma tiesint laikysiną, kad būtų kuo mažiau susikūprinimo, nes nuo senų laikų žmonės yra linkę kūprintis ir tas yra pastebėta. Tiesinant krūtinę, tą koreguojant laikysiną, kad būtų krūtinė statyta į priekį, pečiai šiek tiek atgal ir pasukti į nugarą, automatiškai jie ta laikysina tampo va šitą raumenyną, kuris yra palei pečius,
ir natūraliai tempia šitą sausgyslę, kuriai yra vietos lankstelėm. Tai pavyzdžiui, jeigu įsivaizduot, aš dabar vat, turiu tokį, gal šiek tiek arčiau, nežinau, ar matysis, pavyzdžiui, mūsų slankstelių blokas, vat, yra pirmieji slanksteliai 7, jie nesilanksto. Vat jeigu lenkiu galvą, ane, tai lenkiasi visas slankstelių blokas, bet nelenkiasi, kaip sakant, pavieniui. Ir kas įvyksta, kai kaklo sausgyslė susitraukia, tai natūraliai pradeda tempti kaukolę į apačią ir tada gaunasi didelė apkrova kaklui ir pradeda kaklo slankstelių padėtis krypti. Tai reiškia, raumeninas išsibalansuoja sausgyslės ir natūraliai slankstelių padėtis pradeda keistis. O smegenis yra pagrindinis duomenų perdavimo, kaip sakant, mechanizmas, kuris per stuburą valdo visą kūną. Ir jeigu, pavyzdžiui, nervyną nutraukus, nieko nevyksta kūne. Tai reiškia, kad mums reikia rūpintis ypatingai kuo arčiau smegenų esančių kanalų. Tai rūpinantis kaklu, pirmoji vietoj, ne nugarą, ne nugaros apačia, netgi jeigu skauda, pirmoji vietoj žiūrėti kaklą. Tai su kaklu yra labai vienas paprastas, fainas pratimas, ką galim padaryti, kad ir pečiai netiek labai įsitemptų. Tai yra, įsivaizduot, kad yra mentis, ane? Ir tas mentis reikėtų suvedinėti. Tai, pavyzdžiui, dabar vat, yra, va, sakykime, aš esu susikūprinęs, tai šiek tiek vizualiai matosi, ne? Ir dabar reikėtų suvedinėti mentis. Vat suvedu mentis, ne? Atrodo, kad visas palinkęs kūnas, jisai šiek tiek vat, pasisuka vat, tokiu kampu, ne? Ir atrodo tokie labiau pasitikėjimo savim laikysena toks vat, kaip ir būsena netgi atsiranda, ne tik tai fiziologiškai, bet ir toks psichologiškai atrodo, vat, na, geriau jaučiuos. Bet kai šitai padarau, ne, automatiškai yra įsijungia raumeninas apatiniai kūno daly ir jeigu presas nėra stiprus ir lavintas, jeigu nėra nugaros raumenis apatiniai daly lavinti, ten strėnus dalis, tai natūraliai ilgai vėl sugrįši, nes nu, kūnas pavargs, nes ta vieta yra neišlavinta. Tai ką daryt, tai yra suvest mentis, čia tokia labai paprasta praktika, ką galima daryt stovint, vaikštant parduotuviai, darant kažką tokio, kur nereikalinga viena ranka. Tai galima netgi sėdint daryt, bet iš esmės dabar parodysiu patį mechanizmą yra. Tai įsivaizduoju dabar taip, suveda mentis, ane, o taip, nu, tiesiog pečius atgal šiek tiek, toks gaunasi, kad kūno sukimasis. Ir nuleis pečius ir atgal, užkišti vieną ranką už nugaros ir ties vat, bicepsų vat, va šitoj vietoj, ane, suimt su kita ranka. Būna žmonių, kad negali suimti, yra jau signalas, kad šitas raumeninas yra tiek susitraukęs, kad net nebegali mechaniškai atitraukti. Tai pirmų taikymų reikia jau kreiptis į kineziterapeutą, nes kitu atveju nieko gero nesitikėt. Tai va, tai užkišus ranką, kai suvesta mintis, ir va taip būnant, ne, aš dabar va, galėčiau va, atsipalaidavimo būseną. Kiek va, pakito atsipalaidavimas nuo va, to va, menčių suvedimo? Labai minimalus pokytis. Tai kas vyksta, kad šita ranka už nugaros, jinai užpildo nugaros linkį, o kai užpildo nugaros linkį, nebeduoda vat, šito veiksmo. Pavyzdžiui, jeigu šono rodyti, ne, vat, yra, sakykime, vat, yra mūsų nugaros linkis. Ne? Čia užkišama ranka už nugaros, nes va, šito grinai strėnų dalyti grinai vat, pačioj apačioj. Ir kai vat, yra šita vat, dalis, automatiškai užkišama ranka nebeleidžia kūnui judėti priekį, nes šitą vietą nesitiesina. Tai vat, kai čia užpildai, natūraliai ir kūnas važiuoja atgal, tiesinasi. Tai va, čia tokia stuburo vat, mechanika. Tai vaikus, suaugusius, vat, galima labai paprastai spręsti šitą klausimą, tai yra vat, užkišt ranko, užfiksuotis bicepsų ir vat, šitaip galima vaikščioti, galima sėdėti, pavyzdžiui, nu, būna žmonės rankas susideda, ne, būna kiša rankas į kišenės, už nugaros laiką, nu atrodo nėra kur dėtų rankų. Tai vat, padėti savo laikysenai, vat, yra vat, stuburo padėtis, tai vat, ir tą stuburo padėtį galima koreguoti pirmą per pečius ir per kaklą. Kas dar yra įdomaus, kad mes, pavyzdžiui, dabar kiekvieną akimirką, kai esam sąmoningi, mūsų galva stengiasi, kad jinai būtų labiausiai apsaugotas mechanizmas. Apskritai smegenis save labiausiai saugo, ypatingai sąmoningu būdu, nes jis jungia klausa, rega, visi ten pojūčiai. Ir mūsų kaklas yra pastoviai įtemptas. Tai reiškia, kad kiekvieną akimirką mūsų kaklo raumeninas jisai veikia, jisai nesilsi. Netgi dabar vat, atsilošiu, bet kaklo raumeninas vis tiek yra įtempęs. Nes jeigu kaklo raumeninas nebūtų įtempęs, vat, turėtumėm šitokią poziciją ir kai ten būna berods ar po
encefalitą ar po Laimo lygos būna kartai žmonėms kaklai nelaiko. Tai va čia yra problema jau per neurologiniai klausimai, kurie įtakoja sausgyslių ir va, ten raumenino klausimo kakle. Tai kad to nebūtų su kaklu pertempimu, tai reikia kuo mažiau galvą lošti priekį. Tai reiškia, kad kuo galva būtų toj tiesesnėje versijoje ir kai, va, kas su šituo pratimu, kai užkišus ranką už nugaros ir užfiksavus, netgi noris, kad atrodo, kad atsipalaiduoja tas pats kaklas ir pasikeičia netgi smakro padėtis, va, aukštis, ne? Tai šita laikysena yra tuo superinė, kad čia yra praktiškai analogas, jeigu stovėt prie sienos, kai va, gal vaikystė yra tekę girdėti, kad na va, stovėk prie sienos, tiesinsis tavo laikysena, stuburą, ten bus gerai. Nu, bet kas stovė prie tos sienos? Aš nestoviu ir man, nu, bele kaip yra nuobodu. Tai va, su šituo pratimu galima praktiškai save lavint kiekvieną laisvą akimirką, kada išeina prisimint. Tai ir laikysena yra tiesinama tą akimirką. Ir kas yra įdomiausia, kad mūsų smegenis tai yra toks įdomus mechanizmas, kad mūsų raumenis jūs turi atminti. Net, pavyzdžiui, muzikantai, jų didžiausias meistriškumas perkartojama tame, kad raumenis įsimena veiksmus ir tuos procesus. Tai tas pats įvyksta su mūsų laikysena. Mes per ilgą laiką duodami kūnui tinkamą laikyseną sąmoningai, ne, va čia įjungiant smegenis, o ne šiaip kaip gausis. Ir duodant kūnui tą va teisingą laikyseną, išmoksta kūnas būti teisingoj laikysenoj. Tai reiškia, kad būnant šitoj padėty, pradeda labiau dirbti preso raumenis. Ne? Pavyzdžiui, dabar va, aš esu šitoj padėty, aš jaučiu va, šiek tiek, va, apatinį pilvo daly yra va, toks kaip ir maudimas, va, tas presas, ne? Jisai šiek tiek jau kažkas yra trigerinama. Ir tai va, tiesius pečiai, nuleisti pečiai, suvestos mentis, galva šiek tiek važiuoja atgal ir netgi atsistojus, pavyzdžiui, prie sienos ir atliko šitą pratimą, neužkišus ranką ir taip atsipalaidavusiai va stovėt. Ir, pavyzdžiui, atitraukus ranką ir reikėtų atsistoti prie sienos, greičiausiai patogiausiai padėtis tokia ir būtų. Tai va, kiek esu save ir iš šalies filmavęs ir stebėjęs va tas, kada man patogu, kas yra, tai yra va, lygiai tas pats momentas. Tai reiškia, aš galiu ir tu gali lavinti savo kūną per šitą labai paprastą pratimą. Aš kodėl apie jį tiek daug pasakoju, nes tai yra pats paprasčiausias dalykas, ką mes galim savo padaryti, kad netgi jeigu yra nugaros negalavimai, juos atstatinėti. Nes reiškia, yra įtakojamas raumeninas ir ta raumenų grupė, kuri yra pastovė pertemta, ta raumenų grupė pradeda atsipalaidavinėti, nes, kaip sakant, sugrįžta kūnas į tą savo tinkamą padėtį. Dėl ko jis ten nėra, tai čia gali būti eilė metų įpročių ir, pavyzdžiui, koja ant kojos dėjimas, bet mes apie sėdėjimo posas pereisim toliau. Ir dar paskutinis momentas apie kaklus, kad raumenų va šita peties zonai vieta, jinai įsitempia nuo kiekvieno psichologinio tokio streso įtampos. Tai jeigu stresas ir įtampa yra, tai vienintelis dalykas, ką reikia daryti, tai pamasažuot šitą peties zoną. Ir tas masažas, jisai neturi būti kažkoks ten vat maigovo, ne, ten kai gal tekia yra matyti ant filmuose ir atrodo toks sklendžia gandas. Bet jeigu nuėjus pas kineziterapeutą ar osteopatą ir pastebėsit, kad jis daro visiškai, ar ten jinai daro visiškai skirtingą, negu įsivaizduojama tokį įprastą momentą, tai vat yra šitas raumeninas ir čia geriausia, kad kitas žmogus darytų, nes kai pat sau daraisi, tai vis tiek smegenis jos tą skausmo ribą turi ir nu, negali sau tiek paspausti, kiek žmogus atrodo vat, švelniai spustel, bet jis bus daug stipresnis negu pat sau. Tai sulaikus va šitą vietą apie kokį 10-15 sekundžių, ta va sušokimas, kuris yra nuo įtampos atsiradęs, tas va traumuoja, dėl ko jisai susitraukia, suspazmuoja, tai jį paspaudus atsiranda skausmas, po kokių 10 sekundžių tas skausmas 15 praeina. Ir tada va šiek tiek va pamasažuot. Ir vėl tada va suieškot tokį kiečiausią dalį, nes esminis dalykas čia turi būti kaip drebučiai. Tai pavyzdžiui, jeigu noris pamaloninti antrą pusę, tai galima ten švelniai ar ten vaiką pamasažuot. Bet jeigu noris, kad ta vieta būtų sveikesnė, reikia šito vietoj spustelt ir čia turi būti nemalonu. Kai kam netgi būna skauda. Ir tai yra normalu, nes jeigu skausmas yra, tai reiškia, yra jau lavinamas tas spazmuota vieta, jau yra išjudinamas tas raumenų skaidulos. Tai va, tai tiesi laikysena prasideda nuo kaklo.
Ir čia yra labai rimta tema, nes šiai dienai kaklo stirti, pavyzdžiui, apie tas pačias pagalvės iš jūsų praktiškai nėra informacijos. Ir aš ten jau dabar kokie pusantrų metų prisipirkęs brangiausių pagalvės, testuoju, eksperimentuoju, sąveikas ir žiūriu, kas vyksta, nes čia atskira tema, tai mes apie pagalvės galėsim pakalbėti, jeigu užduosi klausimus. Gali netgi po šio video palik komentarą ir atsakysiu, kai tik tais bus tam galimybė. Tai vat, ir kas vat yra įdomiausia, kad mūsų ta kaklo sritį įtakoja tie trapeciniai raumenys, o šiek tiek žemiau yra mūsų vat tarpumentis. Tai dar yra viena zona, kuri įsitempia nuo įtampos, nuo streso. Tai yra kaklo sritis ir vat grinai tarpumentis, tarp tų kauliukų. Ir pavyzdžiui, būna labai dažnai ateina klientai ypatingai stambesnio sudėjimo, paprašau, kad užkištų ranką už nugaros, ne, vat va šitaip, ir tada va žiūriu, kiek palenda pirštai tarp mentės kuliukų. Vat grinai, vat taip įsituot, reikėtų po odą ir pakišt ranką. Teoriškai, pagal teisingą vat situaciją, turėtų tilpti du pirštai, vat tarp mentės. Jeigu čia yra mentis, ne, vat pakišu, ir va čia šitoj vietoj turėtų kaip ir būt normalu. Lengvesnės moteris, vaikam tas yra dažnai, nes gal ta ir anatomiškai yra, ir kai šiek tiek kūdesnis žmogus, tas yra raumenyno ta dalis, ta rabelinis sluoksnis, jisai nu netaip surambėja. Bet jeigu yra pavyzdžiui, vat vyriškis ten kokį 90-95-100 kg plus, labai dažnai šitoj vietoj nebėra tarpo. Ir būna kitą kartą, netgi nėra iš viso kur pakišti, tai vat oda, vat kaip eina menties, ane taip įsivaizduoti, vat eina ir tolydžiai. Ir niekur neužkišiu rankos. Tai reiškia, kad ką galima padaryti, tai kai yra stuburas ir yra vat mentis, ane? Tai ir vat aplinkui stuburą ir mentis galima vat su šituo vat plaštakos apatinė dalim, kad pirštų negadint, nes tiek tai sanariam didelė apkrova. Tai va su šita vieta, va taip vat ir trint. Va dabar gal mikrofonas girdėsis, ne, va toks kaip ir trinimo veiksmas. Ir va taip vat lengva ranka atpalaiduotų riešų, vat spaudžiant ranką, bet atpalaiduotų riešų ir vat trint. Ir vat aplinkui tarpumentį, palei apačią ir paskui kars nuo karto, kai yra vat mintis, ane? Va taip ir pakišta ranką, taip vat prabraukt. Ir tas prabraukimas, vat atmasažavus, per patį stuburo kiu būdu, šiukštų nereikia braukt, nu, masažuoti, ne? Tai šalia stuburo ir tarp mentis, va šita zona yra aplinkui, vat taip gražiai pramasažavus ir kars nuo karto, tai vat šiek tiek netgi truputį su jėga, nieko ten nenutiks, prabraukt. Ir va tas va veiksmas, atmasažavus raumenyną, jisai atpalaiduoja, reiškia, atsiranda elastingumas šitoj daly. Ir kas va tai yra įdomiausia, kad Liudviko Šalčiaus va osteopatų mokymuose va teko dalyvauti ir jisai pasakė tokį įdomų teiginį, kad tarpumenčio va tas raumuo, jisai įtakoja tą pačią nervų grupę, kuri įtakoja antinksčių veiklą. Antinksčių veikla tai yra, kaip sakiau, organas, kuris paduoda adrenaliną į širdį ir iš to vyksta visas kraujo cirkuliavimas. Ant kiek širdis, kaip sakant, kokiais pliūpsniais jinai veiks, tai yra adrenalinas, tai yra tas širdies pumpavimo mechanizmas. Tai jeigu antinksčiai netinkamai veikia, gali būti, pavyzdžiui, kraujotakos sutrikimų. Tai vėlgi, atrodo, kalbam apie laikysiną, bet jeigu tirpsta galūnės, tai čia jau greičiausiai yra su slanksteliai, su nervų sistema kažkokie reikalai. Greičiausiai jau laikysinoje jau yra problema. Bet jeigu, pavyzdžiui, šala galūnės, ten rankos, kojos, tai gali būti du variantai. Užsikišus limfą, arba gali būti netinkamai vyksta tas kraujo apytaka. Tai ir jeigu nevyksta tinkamai kraujo apytaka, vat jo teigimu, kad būna ateina klientas su tokiais nusiskundimais, tai pramasažavus, sutvarkius va, tą tarpumenčių dalį, yra tekę man ir su kitais kineziterapeutais apie tai pasikalbėti, pagerėja, atrodo žmogus sušyla, tai va, pradeda kraujas geriau cirkuliuoti, reiškia, atsistato organas taip, kaip turi veikti. Tai reiškia, nuo laikysenos, nuo išorinio to vat, mūsų raumenyno sausgyslių įtakoja vidinę organų būseną ir mūsų smegenys dar yra toks įdomus mechanizmas, kad kai kūne yra kažkas negerai, nu pavyzdžiui, norisi tualetą, ane? Tai viskas išsijungia, atrodo, visas fokusas yra tik tais į vieną tikslą. O kas įvyksta, tai reiškia, kad smegenys sprendžia organo siunčiamą signalą, kad yra problema, viskas spręsk, viską mesk, aš nebegaliu nieko daryti, tai smegenys viską meta, visą fokusą nuo kitų dalykų ir susikoncentruoja į vieną problemos sprendimą. Tai vyksta mūsų kūne praktiškai kiekvienas procesas. Ir kuo smegenys turi daugiau apkrovos gydyt, malšint kažkokios tais negalavimus, kas labai dažnai turi įtakos nuo vat laikysenos,
automatiškai galva yra užimta ne tais dalykais, tai tada ir kūrybai prastai, ir su finansais greičiausiai bus prastai, arba kažkas su santykiais, su netgi to pačiu išsimiegojimu gali būti, nes visą laiką kūnas yra įtampoje, visą laiką yra strese. Yra man tekęs toks momentas, kad yra žmogus pasidalinęs tokia kaip ir istorija, pamėgino medituot ir meditacijos metu pradėjo skaudėti galvą. Na, aš pats medituoju ir toks kaip ir labai na, neįprastas reiškinys. O kas vat yra įdomiausia, kad meditacijos metu, jeigu yra atsirandantis skausmai, kažkur kūne pasijaučia, tai jie ten ir buvo. Meditacija neiškelia skausmų, tiesiog sumažino tos skausmo, ta skausmo riba sumažina ir pasimato, kas realiai vyksta kūne. Tai aš visą laiką skatinu žmonės po truputį bent jau pradėti domėtis, kas tai yra meditacija, nes tai yra gebėjimas nuramint protą, šiek tiek susikoncentruoti į tą ramesnę, budresnę būseną ir tada atpažint, kas yra su kūnu negerai. Aš daugelį metų turėjau nejautrą. Tai įsivaizduokit, yra tragedija, nes netgi iki tokio lygio buvau susigadinęs savo kelius, kad vaikščiau ir pas kineziterapeutus ir nebežinojau, ką daryti, jau netgi sportuoti be įtvaro jau nebegalėjau. Papildai visokios jau, kaip sakykime, ir bobučių rekomendacijos, ką ten daryti, ko tik tais netepiau, niekas nepadėjo. Tai vat esminis dalykas buvo, susitvarkiau laikysiną, pasikoregavau savo mitybą, dabar galiu valandų valandas vėl daryti. Atrodo, iš niekur nieko susitvarkė, uždegimai dingo. Tai čia vienas iš momentų yra, kad susitvarkyti savo laikysiną, tai reiškia, kas vyksta sąmoningu metu, bent jau. Lengviausia yra miego metu susitvarkyti, bet sąmoningu būdu, tai paprastas dalykas yra užkišt ranką, vėlgi akcentuoju, užfiksuotis bicepsu, netgi geriausia, kai užfiksavus, pajauk šiokį tokį maudimą to vietoj, kur yra užkišta, nes čia yra normalu, nes tada natūraliai ranka yra spaudžiama, traukiama atgal petys ir čia atsiranda, kadangi yra įsitempęs raumuo, tai vat jį elastina, tai vat jį šiek tiek vat pratampo, natūraliai atsiranda elastingumas ir šitai sausgysliai ir atsiranda elastingumas va šitam slanksteliam, kurie turi daugiau vietos, gali būti plačiau išsidėstę, reiškia, nebus susigūrinimas, nebus va to trinimuose, kuris gali išvesti į skoliozė, gali išvesti išvaržą, gali būti begalės problemų, kaip ir vyksta su didžiaja dalim kūno visokių negalavimų. Tai va, tai kai turim netinkamą laikysiną, pradeda skausmai lyst, ką tada daryt? Esu turėjęs tokių klientų, kurie atvažiuoja jau susirieti operaciją ant nosės arba iš po operacijų, duok ką nors, man skauda, man negerai, su kūnu yra blogai. Na va, ir tada prasideda chiropraktika, prasideda visokios manualinės terapijos, netgi iki operacijų gali daryti ir netgi man yra tekę turėti vieną klientę, kuri berods turėjo ar 4 ar 6 varžtus apatiniai stuburo daly, jau iki tiek buvo patologiniai pakitimai ir vat, taip sutapo, kad buvo iš to paties šalčio smokimų osteopatijos ir sako, aš nieko tai klientai negaliu padėti, ten jau yra vienas dalykas, kai yra pjūvis. Mūsų kūnas pjūvio vietoj turi tendenciją trauktis, visa oda, visa audinių grupė, kurie aplinkui yra į tą vietą traukiasi. Tai yra jau praktiškai iki gyvenimo galo žmogus turės nuolatinius skausmus ir tas malšinimas tik tais per apkrovą raumenynui duot elastingumo, jokių būdų ne jėgos, bet elastingumo, tai reiškia mankštos, judesiai, nes kitu atveju prasidės labai nelinksmi dalykai. Tai vat, ir kaip sakant, kaip Simpsonas, ką vat edukuoja, tai vos ne svarbiausia tą nugaros padėtį išspręst. Kad nereikėtų vat, tokių vat, nesąmonių darytis, ne, tai gal geriau tada išvengt, nes gali būti ir šarlatanų, nu, sakim taip, aš labai nemėgstu to žodžio šarlatanai, nes tai yra specialistai, kurie daro savo darbą, bet vėlgi mūsų organizmas ant tiek yra sudėtingas, kad žmogui viso gyvenimo neužtektų išmokti visų niuansų, kas vyksta kūne, nes mūsų kūnas yra dar toli gražu ne visas apskritai ištirtas mokslininkų, taigi tų visų žinių neįmanoma turėti. Ir kaip padėti? Ir vat, man yra tekę turėti vat, vieną klientę, kuri vat, Forum Palace dirba. Ir sako, vat, ateina žmogus, ne, vat, sporto vat, nori, vat, sakykime, mankštas, treniruotės, ir vat, jau atlieka manualinius pratimus ir matosi, kurio ir raumenų grupės jau yra silpnos, gal netgi uždegimai, skausmai pasireiškia. Tai sako, aš pasvenčiau savo gyvenimą,
tik tais vienam dalykui išsiaiškinti, o kurią pirmą raumenų grupę reikia gydyti, tvarkyti, kad po to sekančios grupės nebūtų raumenų kažkaip tais, na, gadinamos. Tai išsprendus laikyseną, galima nueit pas manualistą. Laikinai jisai padės atsistatyti, bet kas yra tekę irgi turėti tokių pokalbių su ypatingai kinesterapeutais, kurie dirba per manualistinę pusę. Pavyzdžiui, ateina žmogus su kaklu. Jį tą kaklą atstato, ne, ir tarkim nustato, kad pavyzdžiui reikės kokių 10 sesijų, kad atstačius stuburo, pavyzdžiui, tos lankstelius į vietą kaklo srityje, ne, reikės dar į raumenyną elastinti, reikės mankštinti, reikės atpalaiduoti, nes žmogus jisai, nu, pavyzdžiui, aš pats sau, nu, galiu švelniai masažuotis kaklą ir tas yra sveikintinas dalykas, nes kai skauda greičiausiai ir na, normali, kad ten kažkas pasiliečia, kur maudžia, ten atrodo, vat, dabar vat irgi vat, spaudžiu, reiškia, aš turiu jaučiu įtampą, nes vis tiek yra procesas. Čia vienas iš pirmųjų webinarų ir pavyzdžiui, va čia yra įtampa ir aš galiu pasimankštindama šiek tiek su palengvinti savo tą dalį, bet iš esmės, kai aš jau turiu antrą slankstelį pasislinkusi, tai reiškia, mano sausgyslės jau yra sutrauktas, mano pečiai sutraukti į priekį, aš kaip aukštas žmogus ir ilgą laiką tikrai nesirūpinau savo laikysiną ir netgi vaikščiodavau susikūprinęs ir man vaikystėje rekomenduodavo ten, man sakydavo, mama, eini, vat, išsitiesk, nu, o kaip man žinot, kad išsitiest? Aš nežinodavau. Nu, man sako iš šalies, aš girdžiu. Ir, pavyzdžiui, gal netgi savo vaikam ar ten giminaičiam atsakot, kad vat, išsitiest susikūprinęs, bet žmogus nejaučia. Tai va šitas pratimas vėl pasikartosiu, jisai padeda identifikuoti. Ir kas atidomiausia, po kokiu netgi labai greito laiko tarpo pradeda pasidaryti įprotis, ne, kažkur kažkas maudžia, čiuk, greitai pasitikrinu, a, viskas aišku, neteisinga laikysina. Ir vėl bent jau kažkeliolika minučių ten, kaip jau gaunas, būnant laikysina tiesesnė. Netgi man dabar va sėdint, ne, šita sofa jinai nėra labai patogi, nes turi aukštesnį pakilimo kampą. Nu, čia aišku, ačiū baldų gamintojui, kuris greičiausiai nelabai šitą ortopedinę pusę žiūri. Tai ortopedinė ta, nes čia dar ir kojų padėtis keičiasi ir sėdėsina. Tai stengiuosi bent jau atkreipdėmėsi, kad mano pečiai būtų nuleisti. Tai va, tiek stovint, tiek sėdint, labai esminis momentas nuleisti pečius į apačią. Nes, pavyzdžiui, būna netgi dirbant prie kompiuterio, ne, tai būna pečiai pakyla. Tai va, kad to pakilimo nebūtų, tai reiktų kreipdėmėsi į tos dalis, kurios va, yra va, šitoj kūno šitoj zonai. Ir jeigu šita kūno zona va, yra elastinama, įrūpinamasi, kad jis būtų kiek įmanoma natūraliausio savo būsenoj, nes mūsų stuburas, netgi nuotraukos, jeigu parodyt, jisai nėra labai gausiai lenktas, ne? Jisai yra lenktas, bet jeigu taip įsivaizduot, apaugint, va, tom, vadinkim, mėsa kaulais, tai ir jis vis tiek eina paviršiui, jisai nėra labai ryškus. Ir jeigu yra labai ryškus, tai būna jau prasideda irgi negalavimai. Čia tik tais labai retas atvejis, kada turi labai ryškias, pavyzdžiui, linijas, ten ypatingai būna moteris, ne? Tai čia jau kita tema yra. Bet jeigu, sakykime, ten vaikai turi labai ryškius linkius, to neturėtų daryti. Kad tą linkį skatint toliau plėstis, tai reikia tiesiog tiesinti, reiškia, kažkuri raumenų grupė jau atsipalaiduoja ir ten pradeda darytis duobė. Tai vat, ir toks kaip ir identifikavimas, pavyzdžiui, yra čia prieš keletą savaičių atėjęs klientas, kaip ir pasibendravom. Ir atrodo, jau viską išpasakojau, atsisveikinant, žiūriu, vat, ant vienos kojos pastovi ir ant kitos kojos pastovi. Per minutę laiko šnekant, nu kokius gal 4 kartus pakeitė savo vat laikysiną. Tai atrodo, ant vienos kojos, ant kitos. Nu, žmogus neturi atramos po kojom. Tai vėlgi, norint turėti tvarius santykius, tvarius finansus, turėti tvaro savo tą gerbuvį, psichologiją, psichosomatiką, nu bent jau abi dvi kojas stabiliai ant žemės. Tai ir pastebėti, ir jeigu noris kojas keitaliot, vat, ypatingai stovint ramybės būsenai, tai reikėtų jau susirūpinti savo sveikata ir pirmų taikymų pas kinesterapeutą aiškintis, dėl ko tas yra poreikis, nes mes šiaip sau niekada nieko nenorim, mūsų kūnas šiaip sau niekada nieko nedaro. Tai va, tai atkreipkite dėmesį, kad tos kojos jos turėtų būti ramios. Ir vienas iš tokių dalykų, dėl ko man pavyko susitvarkyti savo kelius, ne, vėlgi iš tos pačios laikysenos pusės. Aš kai aukštas žmogus, tas veikia tas pats ir su nugara, su bet kuria kremzlinė tą judamąją dalim. Tai mano, kai aukštam žmogui, pastoviai būdavo sulenkti keliai. Ir visą laiką būdavo tik sulenkimas.
kažkaip tai tokia netgi natūrali būsena būdavo. Aš neatsimenu savęs, kad būčiau lavinęs ar kažkaip tai stebėjęs, kad jeigu stoviu, tai mano kojos yra ištiestos taip, kad na, nugarinė dalis, vat kojos, jeigu čia yra nugarinė, tai kad ta nugarinė dalis, tai būtų jaučius šioks toks netgi tempimas. Nu, vat tiesiai, ne? Visą laiką būdavo sulenkta. Kadangi aš aukštas, ne, mano kojas yra ilgesnis, aš ūgis 1,90 m, 1,91 m, kaip kas matuoja, tai gaunasi, kad kai sėdžiu, mano kojos yra šiek tiek aukščiau negu kėdė, labai dažnu atveju. Ir vėlgi, tas pats dalykas, šita vat, nugarinė kojos kelių dalis, jinai rambėja. Ir kai rambėja šita sausgyslė, jinai darosi neelastinga. Viršutinė dalis, priekinė, vat, kuri kelio sąnarys, jisai elastingas, o čia neelastinga. Ir kai stoviu, ne čia tamposi, kai sėdžiu, va čia tamposi ir gaunasi šita vieta, kai tik gaunu sporto, o stalo tenise yra va toks veiksmas. Hop, su pasukimu. Ir kai va su pasukimu prasidėjo ir va šita ta sausgyslė raumenino va ta dalis aplink, kuri veikia, jinai pradėjo plyšinėti. Nes skausmas yra, tai kažkas plyšta. Pavyzdžiui, kodėl raumenis skauda po treniruotės, nes ten yra skaidulos sutrūkinėja, jos atsistatinėja ir tas skausmas yra iš to, kad raumuo plyšta. Čia yra normali būsena. Bet kai yra skausmas toks sudygintis, kuris ten man priversdavo nugriūti ten prie stalo teniso stalo nuo skausmo, ir dėl to jau prasidėjau įtvarus dėvėti, nes galvojau, kas čia yra ir ten papildai ir medikamentai. Tai vat, ir ką padariau, tai susidariau tokį įspūdį, tokį įprotį, kad visą laiką, jeigu esu ramybės būsinoj ir kai tik tai atsimenu ir stengiuos kuo dažniau atsimint, vėlgi ta savistaba pradėjo atsiradinėti mano gyvenime, kad aš kiek įmanoma tiesiau stovėčiau ištiestom kojom. Tai reiškia, kad ne kojos sulenktos, bet ištiestos. Netgi negalėčiau pasakyti, ar man kas nors vaikystė yra sakęs, kad stovint reikėtų kojas ištiest, normaliai ištiest, kad būtų vat, kiek įmanoma tiesesnė jų versija, o ne sulenktoj būsinoj. Nu, neatsimenu, nu, gal buvo, gal praėjo prausis, aš buvau geras bėgikas Lietuvoj, sprinteris trečioje vietoje teko, kaip sakant, nesėkmingo finalo starto metu, bet, kaip sakant, vieno varžovo pavyko aplenkti. Tai greičiausiai turėjau galimybę būti ir geresnis sportininkas, tai kaip ir, bet vis tiek nežinojau, tai netgi laikysenos ypatybės turi įtakos ir sporto reikaluose, nes žaidžiant krepšinį man asmeniškai būdavo labai problematiška nulaikyti lygsvarą. Ir būtų kaip toks vėjo pučiamas, aukštas, lengvas vėjo pučiamas žaidėjas. Ir, nu, kaip sakant, tai nebuvo mano tokia kaip ir duotybė. Tai vėlgi, galima buvo spręsti, kad mano kelikai visą laiką sulenkti, nors tai yra rekomenduojama, bet esant progai ištiesus, uždegiminės reakcijos. O kai uždegiminės reakcijos, smegenys vėlgi atrofuojam, siunčiam signalą į šalia esančius raumenis, kad tie, kurie raumenis vampiriauja, reikia įjungti donorus, o tie donorai nepritaikyti tai funkcijai, bet kadangi ten uždegimas, kaip ten sako, visko nutinka. Tai vat, ir einant toliau apie sėdėjimą, tai pavyzdžiui, netgi sėdint ant sofos, sėdint ant kėdės, apskritai sėdint, vėlgi, abi kojos padėtos ant žemės. Tai man yra tekę būti pas Joną Saulių, žmogus energetikas, leidžiu savo konsultuoti su žmonėm, kur ne viską suprantu, kas vyksta, bet tebūnie. Nu, man patinka ta ir psichosomatinė pusė, ir ta ezoterinė pusė. Nu, tebūnie, va, tiesiog smalsaujos. Gal kažkas ten yra to, ką nesuprantu, bet tai dar nereiškia, kad nevyksta. Ir jisai pastebėjo pakankamai nesinai čia, gal kokie vos ne keletą mėnesių atgal, sėdžiu ant kėdės ir sako, stabiliai kojas ant žemės, abi. Ne, va, to sėdžiu, tvarkoju ir vėl, jau čia kažkur kojos, va, po apačią, kažkas viena po kita. O sako, o tu gyvenime stabiliai jauties? Ir toks klausimas, lemba, nu jo, aš turiu iššūkių gyvenime. Turiu, vat, ką norėčiau pasiekti, kas nelabai sekasi ir vis ieškau būdų, kaip išspręsti. Tai sako, žmogau, nu nors kojas išmok stabiliai surast su kojom pagrindą ir tada žiūrėk, jau pradės tvarkytis sekantis procesai. Tai vėlgi patarimas sėdint, ne kojant kojos, jeigu čia iš psichosomatinės pusės, o abi pėdos ant žemės. Ir tai pasireguliuoti savo sėdėseną, kad būtumėm kiek įmanoma ta žvalesnė, sveikesnė savęs versija. Tai vat, ir kas vat įdomiausia su sėdėsena yra, čia kaip vadinu taksisto pozą, tik tai skaidrėse gražiau pavadinau, tai yra, kad kai žmogus sėdi, yra vat pavyzdžiui dubuo, ne? Yra vat dubens kaulai. Tai kas vat įvyksta, tai žmonės būna vat sėdi vat va šitokioj pusėj.
Tai reiškia, ta, vat, kai yra, sėdi ant šiek tiek minkštesnės vietos. Ir kai sėdi ant minkštesnės vietos, va čia netgi matosi skaidrėje, kad yra va tas kurodiklėlė, o degikaulis, ne, jisai pasisuka. Tai gaunasi sėdint minkštesnės vietos, bet realiai visas stuburas deformuojasi. Ir kas blogiausia, kad deformuojasi visa apatinė organų tavo dalis. Ir čia yra apačioje tokie audiniai, kurie prilaiko ir paskui ten jiem deformavusis yra labai sudėtinga juos atstatinėti, jau tada ten jogos, kilanetikos jau būtinos, jau kinesterapijos sesijos, nes prasideda tiesiog organų disfunkcijos. Nes ta ertmė, kuri yra viduje pritaikyta organams, jinai disbalansuojasi, nes atsiranda spaudimas, pertempimas. Tai vat koja ant kojas, tą tikrai gerai atsimenu ir pastebiu, kad jeigu koja ant kojos yra polinkis į šiek tiek jų šlapimtakių uždegimą, tai vat koja ant kojos uždėjus, šlapimtakius trina ir šitoje vietoje, jeigu yra kristaliukų, kaip sakant, ten akmenis, kur būna tokie vat mini detalės, jos trinasi senelės ir pasideda uždegimai. Tai krūva moteriškų problemų, vyriškų bėdų nuo koja ant kojos. Tai yra kaip ir mados dalykas nuo filmų, politikų, apskritai atrodo čia toks kaip ir etiketo statuso dalykas, ko ant kojos laikyt kaip ir faina, bet iš esmės tai yra totalus savęs žalojimas. Tai pirmas dalykas sėdint, abi dvi kojos pėdos ant žemės, antras dalykas sėdėt ant uodegikaulio. Tai reiškia, kad ne šiaip jie mum yra duoti tam, kad mes turėtumėm sėdėjimo metu atramą ir kai turim atramą, mūsų stuburas yra tiesesnėje savęs versijoje. Kitu atveju vyksta glebimas. Tai vat aš iš šono dabar, kai tokiu filmavimo kampu vat filmuoju, nelabai parodysiu, bet iš esmės įsivaizduokit, vat kai sėdi vairuotojai, sėdynė labai daug atlošta, tai o reikėtų sėdėti šitaip. Nu tai vat kai vyksta kūno palinkimas, tai natūraliai ir dubens padėtis, ant kurio sėdi, pasikeičia, šiek tiek pasislenka į viršų, tai reiškia, vat vyksta pertempimas. Ir kai vyksta pertempimas, tada na, vairuotojams nėra nuostabos, kad ateina su nugaros skausmais, ten, tai čia jau klasika, jeigu žmogus daug vairuojantis, nekreipia dėmesį savo sėdėsiną. Tai kas yra, ką aš esu atradęs, pavyzdžiui, kalbant apie vairavimą, tas pats yra galioja ir su kėdėm. Tai pirmas dalykas, vairuojant, sėdėt tokiu tiesumu, kad galva būtų atlošta į sėdynės atlošą. Ne patį tą atlošiuką, dabar yra automobilių, kurie leidžia ten pasistum šiek tiek į priekį, jokių būdų. Ne. Kai yra minimalus atsikišimas, nes pavyzdžiui, jeigu atsistojus prie sienos, ne, ir vat, patogiai priglaudus vat, mentis, suvedus, įsivaizduot, kad netgi siūlas tempia į viršų, galva bus kažkur tais apie du pirštus nuo sienos, jeigu taip patogiausia būsena. Tai reiškia, kad ir sėdynė ar kėdė, jeigu turi atlošas po galvą kažkokią tai atramą, jinai, jeigu tai braukus brūkšnį 90 laipsnių kampu, jinai turėtų būti apie 3,5-4 cm. Na, labai retais atvejais daugiau, bet čia jeigu jau yra jau kūno pakitimai arba yra labai masyvi nugarinė dalis, kas iš esmės yra retas dalykas ir tik tais, na, gal sunkiatlečiai tenais galėtų šitą vat raumeninių dalį išvystyti, kad na, ta kūno dalis būtų pasislinkus. Bet iš esmės, tai sėdint, taip sėdynę pasireguliuot, kad galva būtų vat, kažkur tais vat 4 cm atstume vat priglausta. Ir laikyt rankas kiek įmanoma arčiau korpuso, nors ir rekomenduojama vairą laikyti šitaip, knygutė yra parodyta, bet laikant vairą šitaip, yra mažiausia tikimybė, kad bus sutrikęs duomenų perdavimas grinai į raumenis ir rankos greičiau sureaguos negu šitaip. Pavyzdžiui, dabar šitaip padarysiu ir šitaip, pabandykit, vat, šitaip sureguliuot ir šitaip, daug sunkiau yra. Tai vėlgi, pati mechanika yra tokia, kad kai yra rankos nuleistos, reiškia, yra pečiai nuleisti. Kai pečiai nuleisti ir dar atgal pavažiavę ir galva važiuoja atgal, automatiškai atsiranda geriausias signalas tarp smegenų ir raumenų ir atsiranda geriausias impulsas. Tai galbūt vairuotojai, kurie sportininkai, kurie tenais patiria į tą tokias daug stres testo ir jie įgunda prie tokios laikysenos, bet pavyzdžiui, kiek man asmeniškai yra tekę vairuoti tenais 500-600 ten kilometrų ten su kokia viena labai trumpa stotelė, tai sėdint ant uodegikaulio, atsilošus galvai atlošą, reiškia, taip atlošą pasireguliuoti, nu, praktiškai ten status kampas turi gautis, ne? Ir laikant rankas šitaip, jokių būdų ne ant tų vadinamų dėtuvių ar ten, kur yra
durelėse rankenos, nes vėlgi, pakėlus rankas, pasikelia pečiai viršų. Pasikelia pečiai viršų, šitą vietą trumpėja. Po šitą vietą trumpėja, kaklų nori važiuoti į priekį. Ir kai kaklų nori važiuoti į priekį, tada vat, nebus nei ekstra atveju reikalingo to reakcijos laiko. Galbūt smegenys jos per regėjimą, per savo pojūčius sugebės sureaguot, bet nesugebės taip impulsyviai perduot veiksmo, kaip esant, kiek sakant, įmanomai tiesiausiai savęs versijai. Tai vat ir žvaliausia tiesiausia savęs versija yra irgi netgi jeigu dirbant prie stalo, sėdint, ne, irgi vėlgi kreip dėmesį į pečių padėtį, nes būna prie kompiuterio, netgi aš pats pastebiu, kad ilgesnį laiką pasidėjus, vat pastebiu, kad mano pečiai būna pakilę. Nežinau dėl ko, jie tiesiog kyla. Kažkokia matyti įtampa būna, ar susidomėjimas, kažkokie lūkesčiai, gal vat negaliu atsakyti į šitai, bet nuleidus pečius, noris, kad šiek tiek alkūnė būtų virš stalo, kad būtų vietos, kur jai krist, kad nebūtų atrama į stalą, kad nebūtų pakilę pečiai. Tai vėlgi, pasireguliuot stalą aukštį ir kėdės aukštį. Tai dėl to aš pats studijoje turiu kilnojamą stalą, pakankamai dažnai stoviu ir mano studijoje kėdė yra be atlošo, iš viso. Tai reiškia, jeigu kėdė yra be atlošo, lavinu savo laikyseną. Tai dažniau sėdžiu ant kamulio, vat, jeigu būna vat, ateina konsultacijas klientai, aš sėdžiu ant kamulio, tai būna mano tas laikas, nes iš tiesiog kamulio tikrai sėdėti nereikia, nes odegikaulis jisai nebedirba. Tai odegikaulis turi gauti tvirtą tą atramą, tai ant kamulio yra gerai tuo, kad veikia balansiniai raumenys. Tai reiškia, vyksta pratimas, o sėdint ant kėdės be atlošo, arba jeigu atlošas yra toliau, pavyzdžiui, konferencijos, jeigu būnu, irgi stengios kuo rečiau atsilošti. Būna norisi, pavargsta, tai šiek tiek leidžiu savo, bet vėl sąmoningai grįžtu atgal, kad būtų tarpelis tarp atlošo ir mano nugaros. Ir kas įdomiausia, kad kai sėdžiu, įsivaizduoju, kad tempia vat, kažkur už nugaros, lik siūlasi viršų, vat, galva, visą kūną. Tai, pavyzdžiui, dabar va, pabūkim susirietę, ne? Ir įsivaizduot, nu, tarkim, at, jeigu ir mendį suvėsiu, ne, kaklas vis tiek jisai lieka toks biškiai priekyje. Nu, reikia, na, tokios, suras po tokios būsenos. Bet dabar tiesiog psichologinis momentas. Įsivaizduot, kad tempia siūlas vat, per nugarą, per visą stuburą, per kaukolę ir į viršų. Ir va čia yra sėdėsina, kur netgi būna, jeigu reikia ilgesnį laiką sėdėti, aš karts nuo karto prisimenu šitą, vadinkim, patarimą, pratimą, jisai įjungia papildomas raumenų grupės, tai yra kaip ir mankšta, lygiai greičiai vyksta, atsisėdus, mums nereikia ten kažką su kūnu labai daryti, netgi su šituo pratimu, va dabar va, stengiuos, va, kiek įmanoma mane tempia kažkas siūlų į viršų, aš jaučiu įsitempusi presą, va pabandyti, ne, dabar va, kiek įmanoma, nu, 15 sekundžių, va pasijaus presos rytis. Pasijaus šiek tiek apatinę prie uodegikaulio sritis, vat, prie klubų. Čia klubų vat, nugariniai daly. Tai va, tai sėdėsina yra irgi lygiai taip pat svarbi kaip ir stovėsina. Sėdint, mums svarbus uodegikaulis, svarbus tiesus stuburas, tai reiškia, kad nebūtų, kaip sakau, taksisto vairuotojo pozos. Važiuojam toliau. Tai va, tai ir tie patys telefonai, ne? Vėlgi, kaip rodžiau, krypsta galva, kas yra įdomiausia su, pavyzdžiui, telefonais, planšetėm, nebūtinai mesgymas, gali būti įvairūs, sakykime, pavyzdžiui, yra atėjęs pas mane klientas, kuris ilgą laiką buvęs stalium ir jisai dirbo prie tekinimo staklių, apskritai prie staklių darbas, tai yra darbas vat, va šitoks, pasilenkus, vat, stomatologai, visi žistai, nu, visi žmonės, kurie va, turi tą tokio pasilenkimo dalyką. Tai pirmas dalykas, kiek įmanoma, kad reikia lenktis, bet išties nugarą. Nes jeigu nugara neištiesta, automatiškai galva apie 30 kg veikia čia jėga. Ir kai veikia čia apie 30 kg jėga, automatiškai kūnas čia va, gauna įtampos, smegenys sako, hei, čia jau biški per daug įtampos yra, reikia kūną kažkaip tais balansuot, kad nu nebeskaudėtų, nes ten jau pertempimai gaunasi. Tada kūnas pradeda linkti į apačią, nes gali apačioje raumenys yra, kurie atlaiko. Ir paskui žmogui vat, pareina strėnos. Ir būna ridikulitai, visoki dalykai greičiausiai tekia yra matyti, kad kaip reikia kelti dėžės, kad būtų nugara kiek įmanoma tiesesnė ir iš kojų. Ir jeigu visi palinkimai vyksta, kad būtų iš, ne išlenkimas iš apatinės dalies, bet kad būtų sutiesę viršutinę dalim. Kiek įmanoma tiesiau lenktis, vat jeigu čia yra stuburas, ne, tai lenktis kiek įmanoma iš šitos dalies, o ne iš šitos.
nes kai iš čia yra, tai pavyzdžiui, kaip ir ančių žinių žmogus guli dobėjai, ir tada va, surprise, surprise, išvarža, kifozė, lordozė, kas tik tais nori, gali būti, nes dar atsiranda įpročių gulėjimo. Tai vat mes gulėjimo dar prieisim toliau. Tai vat ir tas pats ant sėdint. Jeigu sėdint yra galva palenkta, vat mėsgymas vyksta, nu bent jau prisimint. Vat kars nuo karto pasitestuot ir pasimatys, kad yra patogiausia pozicija, kad atlošus galvą, galima gal smakrą palenkti į apačią, bet ne kaklą. Smakro palenkimas, kiek aš žinau, ypatingai, kad žmonės miega ir turi knarkimo problemų, yra va tas, kuris duoda knarkimui. Nu, čia tiesiog off-topikas. Ir va sėdėsina. Labai geras pavyzdys. Galva važiuoja priekį, ne mergaitė. Kadangi nešiojamas kompiuteris, tai aš stengiuosi kuo mažiau naudotis nešiojamo kompiuterio sėdėjimo pozai. Nes kai jau savisauga yra įsijungus, na, jau klausimų nebekyla, pradedu jausti maudimus, tempimus. Tai kadangi pas mane buvo nejautra, tai tą galėjau daryti, tai va turiu ir antras lankstelį pasislinkusi, pas kineziterapeutą nuėjus yra begaliniai skausmai, nes mano laikysena yra per eilę metų tikrai sužalota ir aš dabar stengiuosi atstatinėti ir ieškau būdų, kadangi pats šiek tiek pritingiu, tos disciplinos tiek nėra, ten tom mankštom užsiminė dar kažko, tai va noris eigoj kažką tokio savo padaryti. Tai va du dalykai. Jeigu sėdžiu, įsivaizduot, kad siūlas tempia, tai vat veikia raumenynas nugaroj priekyje ir lavinamas tas toks raumenynas, kad būtų ištvermės, nu tiesiog tai yra mankšta, vadinkim, šiokio tokio elastingumo gauna. Tuo pačiu pečius nuleisti į apačią visada, būtinai nuleisti pečius, jiem neskirti, kad pakelt, nes kitu atveju čia trumpėja ir tada kaklas važiuoja, tai vat nuleisti pečiai, sėdėjimo pozoj ant kauliuko ir traukia siūlas į viršų. Ir įsivaizduoti, jeigu dar mentis suvedus, kars nuo karto prisimint, nu bent jau kažkurį šitų elementų, na va, turėsim šiek tiek daugiau smegenų resurso kažkokiai kūrybai, santykiams. Tiesiog pradės atsirast kūrybiškumas. Čia ne iš piršto laužtas dalykas, aš pats kitą kartą stebiuosi, iš kur turiu tiek parako, aišku, čia gal mitybos pakeitimas turi įtakos. Bet iš kitos pusės aš prižiūriu savo kūną, smegenis turi daugiau laiko kurt. Kai turi daugiau laiko kurti, atsiranda, atrodo, daugiau tos energijos. Tai kas mane pažįsta daugiau, tai pastebės, kad nemažai reiškiasi ir atrodo, iš kur viskas spėjo. Tai vat, ir kodėl tai yra svarbu apie tą laikyseną? Čia atrodo tiek šneku. Esminis momentas toks, kad per smegenis, per stuburą siunčia signalą į kiekvieną organą. Ir tai nėra mano išmislas. Vat yra skaidrė, ne, kur vat matosi, kiek esminių elementų, iš tų elementų, kokią organų dalį veikia. Ir paskui, kas dar įdomiausia, kokias grupės veikia. Tai čia yra visiškas kosmosas ir jeigu nekreipia žmogus į savo laikysiną, nekreipia į savo kūno padėtį, tai kaip jisai gali norėti kažko iš gyvenimo daugiau, būna pasiekia finansuose pika, o kas toliau? Ir būna tada vat, ateina psichologinė krizė, panikos atakos, nemigos, atsibudinėjimai, epilepsijos priepuoliai. Aš dar vat myliu save pokalbių laidą, kai vedu, būna kartai žmonės, atrodo sėkmingai viskas klojasi ir vat pist kažkas vat nutinka. Tai ką vat pastebėjau, kad visokios negandos prasideda nuo labai ryte galim pastebėti kažkokius tais negalavimus. Pavyzdžiui, skauda nugarą, naktį atsibudinėjau, naktį dažnai tualetą kėliausiu, dar kažkokie tais reikalai, nosis ryte bėga. Tai yra jau signalas, kad smegenis naktį turėjo ką veikt ir jos turės dieną ką veikt malšint visą šitai. Tai va, jeigu trumpai, būtina rūpinti savo stuburu, esmė net ne stuburu, o tai, kas yra aplink stuburą. Tai reiškia sausgyslės, raumenynai ir jų sąveika va, per tas nervinės ląsteles, kurios eina tas nervinės galūnės į kiekvieną organą. Ir netgi, pavyzdžiui, vat, yra įdomus toks kaip ir teiginys, kad, pavyzdžiui, skoliozė, ne, va, stuburas nuvažiuoja į šoną. Tai jeigu apatiniai dalys stuburas važiuoja į šoną, galima pasižiūrėti, ar tenais yra parebėję kepenis, ar parebėję kasa. Ir kadangi tūris, pavyzdžiui, kūno padėti, nu, kūno viduj, vat, ar organo tūris, ar pozicija, jeigu pasikeitė, arba diafragma pasikreipė, ir ten, sakykime, būna dubuo, vat, pasikoregavo, nu, neteisingos sėdėsinos, pasikoregavo visą organų grupę,
ne taip išsidėliojo ir tada žiūrėk, jau stuburas važiuoja, jau žmogus kažkoks persikreipęs. Ir pavyzdžiui, netgi aš pats pastebėjau, kad mano galva yra visą laiką pasukta vat, į dešinę pusę, vat, jeigu taip iš savo perspektyvos žiūrint. Tai ką aš sąmoningai dabar stengiuos daryti, kad pakreipinėt galvą į kairę. Tai yra nepatogu, atrodo, čia kažkokį vat, mūdymą jaučiu. Tai reiškia, kad yra jau įpročiai susiformavę, raumenynas jau siunčia signalą, kad nepatogu, tai aš šitą jau ignoruoju ir stengiuos kiek įmanoma dažniau, netgi vat, monitoriu, kai naudoju, ne, sakykime, vat, aš vat, ant šitos sofos vyksta pokalbių laidos, ne, aš būna, kad 1,5–2 valandas žiūriu žmogų šiek tiek persisukęs ir netgi būna kineziterapeutai man parašo, sako, nu čia ne pati geriausia laikysena, nes nu, visą laiką kaklas į vieną pusę susuktas. Taip, aš žinau, bet mano darbo vietoj, kai aš praleidžiu daug daugiau valandų, nu, prie kompiuterio, ne, sakykime, tai mano pagrindinis kompiuteris yra centre ir į kairę. Tai reiškia, aš savo galvos bent jau balansą duodu, kad daugiau būtų žiūrima į kairę pusę. Ir vat, šiek tiek tokių lengvų masažų pasidarau, vat, galvos pajudinimo, bet čia jau kaip prisimenu. Bet esminis dalykas, kad duot kūnui balansą. Nes jeigu tik tai kūnas susivažiuos, pradės krypt, vėlgi užsilauš nervinas ir vėl neaišku, kas kūnė įvyks. Nelabai norėčiau 45-50 metų atsiras poliklinikų nuolatinis klientas. Vien dėl to, kad kūnas susigreičiau susidėvėjo, nes smegenis tiesiog nežinojo, kaip tas galūnės prižiūrėt, kaip tos organus prižiūrėt. Tai va, ir labai akivaizdus pavyzdys. Praktiškai slankstelio apkrova pasilenkus į priekį yra vos ne dvigubai. Atsilenkus atgal yra nu, pakankamai didelė apkrova. Tai geriausia pozicija yra 90 laipsnių kampu, kaip ir sėdėjo, kaip ir kalbėjau, kad vat, vairuotojo sėdynė, atloša, kėdėj, apskritai vengt vat, tokių atlošų, pavyzdžiui, kaip ir šitą sofą, šią akimirką, kol aš kalbu ir kadangi aš čia prisilošiu, aš minimaliai ją naudojus. Yra va šioks toks putlumas, tai aš nu, prisiliečiu prie putlumo, bet nesudrimbu, nesėdžiu sudribęs. Ir jokių būdų klubai pas mane nepavažiavė yra į apačią. Nu, dabar nesimatys, nes kameros toks vaizdas. Ir ką daryt, pavyzdžiui, sakym, žmogus gulėjo ir vat reikia atsisėst. Ir, pavyzdžiui, ypatingai vyresnio amžiaus žmonės. Tai tokia rekomendacija yra, kad čia dar susiję su sėdėsena. Nors jau iš gulėjimo pozos, bet dar sėdėsena. Tai kai žmogus guli ir jeigu jam nugara skauda ryte, atsisėst momentas toks. Pasisukt kuo mažiau judesių ir kad būtų, vat, kai yra taip palengva nuleist kojas į apačią, vat kaip parodyta vat pavyzdį yra, ne? Ir tada atsikelinėt, kad nebūtų persisukimo veiksmo stojantis, kad nebūtų strėnom apkrova ir panašiai. Tai vat padėt savo su rankom, kad būtų kuo mažesnė apkrova pačioj. Ir kas yra įdomiausia, kad pagalvėlė tarp kojų miego metu, jinai yra aktuali, tai vat apie tai dar papasakosiu toliau. Tai vat ir jeigu ryte, pavyzdžiui, yra sunkiau atsistot, vat šitas pratimas yra nu superinis. Jį turbūt daro turbūt kiekvienam sporto klube, kai reikia iš po treniruotės, bent jau kiek yra man tekę dalyvauti įvairių tokių grupinių užsiėmimų, tai šitas pratimas jisai atpalaiduoja nugarą. Tai čia toks yra sunkesnė versija. Tokia yra, kad netgi dar įsivaizduot, kad reikia tempt. Kai sakykim, rankos į vieną pusę tempės ir vat kiek įmanoma atsipalaiduot, vat testi prieki šitoj pozicijoj. Ir tada gaunasi atsipalaiduoja nugarinė dalis. Tai galima ryte, dar net neišlipus iš lovos, jeigu tingis kažką daryt, toks šiek tiek pasiražyt, nes vat gyvūnai tą daro, čia nestaigmena, kodėl jie tą daro, dėl to ir tą daro, nes reikia elastingumų jiem raumenynui ir sausgyslėm. Ir vat šitas pratimas. Tai vat šunis tą daro irgi. Tu turiu šunį, lėtinus į priekį ir va daro šitą pratimą. Tai atpalaiduoja nugaros raumenis apačioj, dėl ko galima lengviau atsisėsti, lengviau pradėti savo dieną. Tai vat, ar turi kokių klausimų dėl sėdėsenos, dėl stovėsenos, dėl kažkokių tais tokių vat kojų pozicijų, ar apskritai esi linkęs kelt koją ant kojos, nes jeigu tai yra tai, norėčiau sužinoti ir na, galėtume pasikonsultuot, pabendraut. Ok, ačiū už pagyrimus, labai malonu. Taip, važiuojam toliau. Tai dabar, kadangi apie kojas, apie pečius, apie rankas šiek tiek pakalbėjom, apie kaklą pakalbėjom, apie galvą, tai dabar liko apatinė dalis. Tai kaip apatinė nugaros dalis, ane, vat, įtakojama yra miego gulėjimo metu.
Tai vat apie tai ir pakalbėkim sekančiam eterį, nes kad būt žvaliausia savęs versija ryte, tai pirmoji vietoj, ką esu atradęs per 12 metų, būdamas personalizuotų dabar jaučiu žinių ekspertų, tai kai kūnas yra nakties metu pertempinėjamas, smegenys ryte gauna šoką, kad ten reikia jau lopit, ir kai gaunas lopimas kūno, žmogus ryte nebūna pats fainiausias netgi šalia esantiem, kažkaip tais reikia atsibudinėti kofeinų ar kažkokių tai stimulantų vadinamų tų tokių ceremonijų, ten kažkam skanu, tai ko, aš esu totalus kofeino priešas, tai netgi kartais labai atsargiai renkuosi žmonės priimti draugus, kurie yra kavos industrijoje, nes tai yra kiek išbandžiau, kiek mano aplinkoje žmonės tą yra išbandę ir apskritai kas yra pakeitę savo gyvenseną, ypatingai mitybą ir atsisakė apskritai kofeino, tai čia ne tik kava, juoda, žalia arba ta kava, ypatingai energetiniai gėrimai, žmogus yra žvalesnė savęs versija. Tai kiekvieną rytą, norint būti žvaliausia savęs versija, aš prieš einant į pozas, norėjau dar apie kofeiną pakalbėti. Yra toks hormonas adenosinas. Jisai pas mus kaupiasi tik tais sąmoningui būsenai. Ir kai jis prisikaupia, miego metu, ypatingai pirmoji miego fazė, jo išsikvoja daugiausiai. Čia yra daktaro Volkerio knyga ir jis apie tai yra pakankamai labai aiškiai parašęs, turbūt vienas labiausiai žmonių kalba išvertęs, kas vyksta miego metu. Ir kai miego metu organizme yra kofeino, adenosinas neišsikvoja. Tai yra kaip bloga banko paskola, kuris vėl persikelia į sekančią dieną. O adenosinas, jisai turi tokį įdomų poveikį, kad jisai, kai yra jos smegenyse, jisai išjunginėja budrumo sistemas. Tai žmogus tampa irzlesnis, prastesnė atmintis. Na, visos tos gerybės, kurių mes nenorim, net tai yra priešingybė būti darbingam, produktyviam, laimingam žmogui. Tai jeigu žmogus nori būti produktyvus, aš noriu būti produktyvus. Aš kofeiną tai sužinojęs pirmu atveju pašalinau, kaip ir pieno produktus, bet čia tarkim palikim tą gyvulinę kilmę religijai. Aš esu toj religinės pusėj, kad tai man veganizmas yra labiau prie širdies, bet tebūnie. Bet kofeinas čia be išimties ir žmonės, kurie esu turėjęs vat, klientę, kuri vat, užsakinėjo čiužinį pas mane, jinai yra iš Amerikos ir pasakojo tokią istoriją, kad tiek jinai, tiek jos brolis turi, aš dabar neprisiminsiu pavadinimo, nes dar mes angliškai bendravom, tai jo labiau man buvo sunkiau ten tos specifinius terminus įsimint, kad jiem stuburo kremzlės nedrekino vien dėl to, kad kofeino buvo kūne. Kai atsisakė kofeino, pradėjo taisytis jų sveikata. Ten jų netgi buvo tokia situacija, kad reikėjo specialiais ten tokiais įrengimais tempt stuburos lankstelius, ten tokia ilga, bjauri, skausminga procedūra. Ir tokio tipo žmogui kofeinas sako, jeigu aš tik tais išgeriu podelį kavos, aš savaitį laiko su zombis. Va, ta moteris taip yra sakius. Gal netgi va, esu pasikvietęs, kai grįžti į Lietuvą, Amerikos išeivė, tai kad pasidalintų daugiau tą savo patirtim, nes kofeinas ne tik tais smegenyse turi įtakos, kad mes nesam žvaliausia savęs versija, nespaudžia prie žemės. Būtent mes miego norim dėl to adenosino hormono, kuris prisikaupė. Ir kai jis prisikaupė, mūsų sistemos išsijunginėja, tada mes užmiegam, jisai prasikvoja per 4-5 miego ciklus ir jisai didžiąją dalį išeina iš organizmo ir vėl diena žvali ir vėl tada jisai pradeda kauptis. Ir tik tai, kai yra kofeino, smegenys nemato jo, spaudžia, bet nemato, kaip jį išeikvot. Ir va tos miego fazės, jos prašokamos, nes kofeinas, pasirodo, yra šalinimas 18 valandų iš organizmo. Pirmos ketvirtis yra toks intensyviausias poveikis ir kas ketvirtį taip stipriai mažėja. Taip, jeigu ryte išgertas podelis kavos, jis turės įtakos pirmai miegojimo fazė, tai reiškia, nebus išeikvojama tiek. Jeigu prieš naktį geriamas kofeinas, na, sveikinu, tikrai nesi žvaliausia savęs versija ir jeigu tai yra jau įprotis, tai reiškia, kaip yra neteisinga laikysena, taip ir būt nelaimingiausia savęs versija pasidaro normą. Tai va, mano tikslas šiandien webinaro metu yra atskleist, kad nebūtų tų neteisingų normų. Tai va, važiuojam į miego pusę. Tai va, galva skauda. Čia jau prasideda reikalai su kraujotaka, prasideda reikalai su neteisingu
stuburo padėtim, su neteisingais užspaudimais ir čia šitoje vietoje pirmų taikymų į pagalvę. Galva, arčiau galvos yra kaklas, tai su pagalvė labai toks paprastas patarimas yra atsistot prie sienos, tiesi poziciją, vat išsiaiškink, koks yra atstumas pakaušį ir išsiaiškink, koks atstumas yra kakle. Tai vat pagalvė, kai žmogaus kūnas, vat pavyzdžiui, tavo kūnas įdups į pagalvę virš čiužinio, vat tokia padėtis ir turi būti. Po pakaušiu ir po kaklu. Nei daugiau, nei mažiau. Nes sąmoningui būsenai mūsų kaklas įsitempęs, pavyzdžiui, renkantis pagalvę kokiam nors salone, arba nusipirkus internetu ar parduotuvėje tiesiog išpakuotės, jos neįmanoma suprasti, nes ją reikia ant jos pamiegoti, kaip žmonės sako, ir tada pasiaiškinsi. Bet galima bandyti suprasti, o kokia jinai turėtų būti nu, į tą pusę. Bent jau aš pasidalinsiu savo atradimu, kad šita vieta, kuri atsistojus prie sienos, yra, pavyzdžiui, pas mane apie 3,5 apie 4 cm. Nu, čia jau plius minus, čia tiek jau nepareguliuosi, nes vėlgi kūnas jisai yra tamprus. Dar neradau tokio būdo, kaip pamatuoti stuburo linkius pagal kaukolą. Ir jeigu tai yra, turbūt greičiausiai brangi technika ir čia, kaip sakant, dar kiekvienam mirtingajam dar tai yra neaktualu. Bet galima būtiškai pasimatuoti. Ir pavyzdžiui, jeigu ryte yra nugaros skausmai, ypatingai patiniai daly, yra galvos skausmai ryte. Tai pirmas dalykas, vat, įsidentifikavus savo linkius, pasint pačią mažiausią pagalvę, pakišinėt rankšluostukus ar kažkokius saudinius po pagalvės užvalkalu ir po pačios pagalvės apačio, ne, kad nu, jie neišsibalansuotų. Ir koreguot pakaušio ir kaklo aukščius. Ir kas atmiego metu vyksta, kad mes vieninteliu metu atpalaiduojam kaklą tik miegodami. Mūsų smegenims nereikalingas yra kaklo palaikymas horizontalioj padėti atjunginėja ir ypatingai vat, užmigus, ne, kai mes patenkame tą komą, kai mums smegenys atjungia visą motoriką, vat tada pradeda būti aktualu, kas vyksta, kas, kaip yra formuojamas kūnas, nes mes esam suglebę. Turbūt yra tekę gal nešt mėgantį nuopusį žmogų ar... Nu, tikiuos mirusio gal neteko, bet iš esmės yra tas pats, kad yra visiškai suglebimas, ne? Tai miego metu mes visi esam tokie, tai tiek čiužinys, tiek pagalvė mus formuoja. Tai yra trečdalis gyvenimo, jeigu aš neklystu apie 24 metus, mes pramiegam per savo gyvenimą. Nu, aš labai norėčiau miegoti daugiau ir natūraliai gyventi ilgiau, bet kad tai pavykt, kad nesuveikvot savo kūno, rūpinos kiek įmanoma anksčiau. Man dabar tuoj bus 38 metai, man svarbu laikysena, man svarbu, kaip veikia mano kūnas. Nu, nenoriu aš būti to piktų senuku. Nu, nenoriu. Tai jeigu nenori ir tu, važiuojam toliau ir rūpiname savo ne tik tais vasėdėsina, stovėsina, bet ir gulėsina. Tai va, dabar einam prie pozos. Jeigu yra, pavyzdžiui, skausmai pilvuose, būna vat, moteriškos problemos, ten kas turi kiekvieną mėnesį tokių nemalonių simptomų ir pasirodo labai daug moterų turi tame. Tai pirmas dalykas – embriono poza. Tai padeda nuimti apskritai skausmus ir geriausia gulėti yra ant kairio šono. Nes mūsų skrandis, jeigu tai yra skrandžio, pavyzdžiui, dalykai, tai ypatingai, skrandis yra pasislinkęs į kairę pusę, tai miegojimas ant kairės pusės, ant širdies pusės, nors gali būti mitų, kad ant širdies pusės negerai, nevelnio. Gulėti ant kairės pusės, aš užmiginėjau asmeniškai ant kairės pusės, būna pagaliu ant dešinės, kad duot kūnui balanso, nes ant vienos pusės gulėjimo yra toks irgi, vat, gaunasi stubura šiek tiek persisuka, nes nu, mes nesam visiškai taip tiesi, čia reikia jau save išlavint, kad būtų toj teisiausiai versijoj. Tai pirmas dalykas gulint, ane? Tai vat, kas labai pavyzdį fainiai yra vat, pavaizduoti, jeigu matosi, vat, kas blogai, tai yra, kad susijėmus už pilvo, miega užlaužta galva, nu, sakim, po kaklu kažkas yra, ne? Tai pirmas dalykas, sulenkt rankas. Aš dar parekomenduočiau padėti pagalvėlę, kad pakeltų, pavyzdžiui, vat, jeigu, sakykime, įsivaizduojam, aš guliu, sakykime, ant kairio šono, ne, va, čia šitaip guliu, tai mano ranka jokių būdų ne po galvą, ne kažkur, o yra, vat, vos ne matomui zonai. Ir padėta pagalvė yra, kadangi aš mėgstu ilgas pagalvės, kad būtų, pakaušio labai daug vietos nereikia, iš viso užtenka pagalvės kampe, ir kad būtų palikūna eitų pagalvė ir... Va, su alkūnės, pakeltų alkūnės, pati pagalvė pastorintų. Virš čiužinio ranka, pagalvė ir tada. Tai kas vyksta, va, pečiai važiuoja atgal, tarpumintis turi mažesnę apkrovą. Ir kai tarpumintis turi mažesnę apkrovą, yra tokia kaip ir tiesesnė versija. Ir ką va, pastebėjau va, šitaip
kai eksperimentavau, vėlgi, kokio aukščio reikėtų pakišinėti, tai man geriausias aukštis yra toks, koks po kaklu tinka, dažniausiai ten nieko papildomai nereikia. Nes esu turėjęs vat, klientų, kurie ypatingai stambesni žmonės, tai padėdavo pagalvę tokį kažkokį apkabinimo ar žaislą ar pagalvėlę tai atskirą turėdavo. Pavyzdžiui, nėščiosios moteris, kodėl tos bananus, nevadinamus, vat, būna perkasi. Tai vienas dalykas, kad pilvas netemtų, kai būna jau, sakykime, jau prieš gimdyviniai būsenai, bet kitas dalykas vėlgi pakelt rankas ir dar kitas dalykas yra pagalvė tarp kojų. Tai vat tarp kojų pagalvėlė bus sekančios skaidrės, tai vėlgi momentas, kad surenkta ranka, pakelta alkūnė, sumažinta įtampa pety, sumažinta įtampa tarpumentį, ką pastebėjau, kad šitaip gulinta, ne, vat pavyzdžiui, mergina dar šiek tiek kaklą į priekį palinkusi, tai mano atveju aš netgi išsitiesiu. Netgi vėlgi ta pati situacija, jeigu kojos yra sulenktos, atsiranda teisinga sėdėjimo pozicija. Mano kūnas dabar jau nori teisingo sėdėjimo pozicijos. Tai vat, kad noris, jeigu geriausiai išsimiegot, tai vat superinė vat, situacija sulenkt kojas, sulenkt rankas, pakelt alkūnės, išties stuburą, šiek tiek galvą atlošt ir atitinkamai pasireguliuot pagalvę. Kokią pagalvę? Va, tada jau aš rekomenduosiu pasikonsultuoti asmeniškai, nes čia greičiausiai yra mistika ir turbūt dar, aš dar nesutikau nei vieno žmogaus, kuris galėtų padėti išsirinkti pagalvę. Reklaminių mitų yra, jo, bet jeigu atmetus visą tą reklaminį, kaip vadinu, bullshitą, vat kur prasideda mokslas, jeigu pažįstat žmonių, labai prašau supažindinkit, nes aš labai norėčiau sužinoti, nes kaklas yra apskritai mano tema, nes kaip sakant, nenoriu pakt, nes jau yra jau prasidėję procesai, tai važiuojam toliau. Tai pagalvėlė tarp kojų, kaip minėjau, tai yra, nu, afigenai superinis dalykas. Tai aš asmeniškai, jeigu kažkur važiuoju, miegu ne namuose, aš turiu pagalvėlę, kuri yra skirta tik tarp kojų gulėjimo. Tai kas yra su pagalvėlė, tai pavyzdžiui, jeigu ateina pas mane klientai su išvaržom, kurios jau buvo, pavyzdžiui, operuotos ypatingai apatiniai daliai, pavyzdžiui, klubo operacijos, yra stuburo, tos kryžkaulio, yra uodegikaulio srity, pagalvė yra būtina. Būtina pagalvėlė yra tarp kojų. Čia jau medikų rekomendacijos ir kadangi vėlgi mėgstu šitas rekomendacijas išbandyti, tai šiai dienai pastebėjau dar tokį dalyką, kad jeigu būna tenka, pavyzdžiui, man daugiau patampyti žinių ar tenais kažką tais fiziologiškai padirbėta, ne, ir kūnas gauna daugiau apkrovos, sakykime, sporte ilgiau, intensyviau kažkaip tais, na, būna visokių tokių situacijų, ne, tai netgi aš savo pagalvėlę perlenkiu per pusę, ir jinai man pakelia, labiau praskečia kojas, greičiau užmiegu ir ryte mažiau arba visiškai neskauda nugaros. Susitvarkius kaklą, susitvarkius apatinę vat, nugaros dalį, jau nekalbu apie čiužinį, kuris čia jau atskira tema yra. Bet pagalvė tarp kojų bent jau bet kokia jinai padės. Kas būna, vat, klientai sako, vat, sulanksto kaldra, pakiša tarp kojų ir vat, su ta kaldra kažkaip tai jiems yra geriau. Tai aš vertinčiau, čia daugiau yra, kad kaulas į kaulą vat, kelio nesitrintų, ne? Čia kad būtų vėlgi simetriškai kojos, tai yra labai gerai, bent jau kaldra pasikišti, ten susukta, kaip bebuvę. Bet kas vyksta naktį, kai kaldra jinai nudingsta, ją vėl pasikišinėt, jau tada nu, nebeskirsi tiek energijos mėguistas ir kūnas ten jis tikrai nesitsatskins. Tai pagalvėlė atskiras daiktas, kuris yra nu, mano vertinimu turėtų būti ne poroloninis, nes porolonas, nu, jisai ir kietesnis, labiau jaučiasi jo tūris ir greičiausiai naktis iškeliaus iš lovos ir, nu, bet kokia atveju neberasi kaip kaldros. Nu, kad tai geriausia yra granulinė, kai, pavyzdžiui, mano pagalvėlė yra kažkur tais, kaip sakant, ant skamą užtaikiau ir nusipirkau kaip ten super duper kažką galvą, jau gavos tik kojom tinkama. Ir jinai yra iš granulių, kurios tos granulės mano vertinimo labai panašios, kai būna skraidimo pagalvėlėm arba ten tom kelioninėm. Tai tokios medžiagos pagalvėlės tarp ko yra nu, superinis dalykas. Jeigu kalbėt apie storį, tai kažkur tais apie 8-12 cm tame diapazone užtenka pagalvėlės storio, kai gal koja nusileidžia. Ir paskui su galimybė ją perlenkti, jeigu yra. Tai va superinis dalykas. Jeigu nėra, nu tada bent jau kokia. Kas liečia pagalvės, na, aš esu prieš organinius dalykus, ypatingai, kas yra arčiau kvėpavimo sistemų, tai jokių pukų, jokių tenais, nu, sinteponas gal okei, bet ten jisai sugeria drėgmę ir visiškai nesąmonė. Tai bent jau poroloną arba dar geriau gelio rinktis pagalvės, kad būtų po kaklu, jos visintų ir nebūtų tos
alergeno iššaukiamos reakcijos, nes visos erkutės jos mėgsta drėgmę, tamsi drėgna vėsia terpė, o tenais, na, pagalvė toks dalykas, kuris sugeria va, tą prakaitą, kuris yra tiesioginė sąveika, nes jeigu čiužinys, tai dar mes ant kūno, paklodės mėgam, o pagalvė dažniausiai yra jau arčiausiai odos ir pagalvėlė saudinys būna visą laiką, nu, dažniausiai yra plonesnis, tai didesnė tikimybė, kad pereisi vidų visą drėgmę, o ta drėgmė iš ten jau neiškeliaus. Tai visa ekosistema gali gyventi visiškai prie nosis ir mums, kai imuninė sistema šiek tiek lėčiau dirba, nes miego metu mūsų smegenės užsiminėja visai kitais dalykais negu rūpintis kūnu. Nes iš viso netgi atjungiama visa pagrindinė motorika, ypatingai sapnavimo metu. Tai va, tai yra vėlgi iš kitų pozų. Vat su šito nuotrauka aš iš tikrųjų nenorėčiau sutikti. Dėl kojo padėties, okei, okay, bet vat kišt ranką po galvą, nu, yra kažkas tokio. Tai ką vat pastebėjau, jeigu yra noris kišt ranką po galvą, tai pirmas dalykas aukštint pagalvę. Tai yra toks laikin, bent jau laikiną kraštutinumą pasidaryti, gal netgi dvi pagalvės pasidėti, tol kol organizmui nu, nebesinorės, nebereikės poreikio, tada atsiras įprotis rankas leisti į apačią, tada gausis, kad galima bus tada leis galvą žemyn. Mūsų kūnas ten per savaitę, ten per dvi nesusižalos, nu nebent ten yra jau visiški sutrikimai, čia yra atskirtama, vėlgi tam reikia konsultuotis, nu, su pagalvių ekspertu, jeigu tokį rasit. Nu, kaip sakėt, aš dar savęs pagalbių ekspertų nedrįšiu vadint, nors tame jau pusantrų metų grinai gilinuos ir asmeniškai ieškau atsakymų ir bendrauju tiek su medikais, tiek kinesterapeutais, kas gali bent jau kažką pasakyti ir tų pačių klientų atsiliepimus. Tai vat, ir gulėjimas. Viena saugiausių pozų, jeigu yra polinkis gulėti ant pilvo, sveikinu, greičiausiai turi netinkamą pagrindą, ant ko guli, nes yra turėjęs tokių klientų, kurie, pavyzdžiui, sako, vat aš guliu gulėti ant žemės ant pilvo, vat aš guliu gulėti ant palapiniai, kažkur išvažiavus, man nereikia čiužinių miego ant pilvo ir gaudau, nu, kamereplės, kodėl? Ir pasirodo, ant pilvo gulėjimas yra mūsų tie minkštieji organai, jie atlieka kompensavimą ir plus šitoje vietoje nėra stuburo linkio. Tokio, kuri mes turim nugaroj. Ir kai nugaroj arba šone mes turim, vat, turim taliją, turim sėdmens tą atsikišimą, ne? Tai mums užmigus visi šitie linkimai jie atsipalaiduoja ir pradeda temptis. Ir jeigu nėra tikro atramos, vat, ar ant šono gulint, ar ant nugaros, automatiškai šitoje vietoje vyksta pertempimas. Va šitas raumenino grupė persitempia, greičiausiai atsiranda noras dar vat, persukinėt, kažkaip tai stuburą, kad būtų vat, balansavimas, tada žmogus pradeda vartytis. Tai čia jau pirmas signalas, dėl ko žmogus miega ant pilvo, mano vertinimu, tai yra jau nugaros problemos, ypatingai apatiniai daly. Na, išimtiniais atvejais gali būti su kaklu, nes ten kitaip neišeina ar pagalvė netinkama. Tai vienintelė rekomendacija, pavyzdžiui, pagal šitą nuotrauką yra pagerinta, ne? Tai kad pėda būtų bent jau užmigimo momentu liest kelią. Tai pavyzdžiui, vat tokį įsivaizduot, lenkimą, tai vat, jeigu koja eina tiesi, tai vat, pėda būtų liestų kelį ištiestos kojos ir ranka būtų ištiesta kaip ir koja. Tai vat, ištiesta koja, ištiesta ranka, tai yra ta pozicija, kuri padeda tą vat, raumenino dalį, kad būtų kiek įmanoma teisėjai. Nes, pavyzdžiui, dabar, kai rodo, šiek tiek merginai yra persisukus. Tai geriau užmigimo metu savo susikur tokią aplinką, kad bent jau valandą pusantros kūnas ramiai gulėdamas, jam nereikėtų kažkurių raumenų grupių va, turėti daugiau tempimo, negu reikėtų. Tai va, tai čia jau įsijungt savistabą. Tai vėlgi šitas visas webinaras apie tai, kad įjungt savistabą. Tai va, ir ta ranka, kuri yra kita, labai gerai yra ištiesta va, akių lygmenį. Jeigu nėra didelės krūtinės ar pilvo, tai galima gulėti be pagalvės, ant pilvo. Ir jeigu žmogui ten, sakykime, yra dar, sakykime, tokie kaip ir virsvorio klausimai, čiužinys netinka, tai normalu, kad greičiausiai toks pusiau pilvo, pusiau šono gulės. Tai čia toks yra, na, toks falšyvas išėjimas iš tų neteisingų zonų vien dėl to, kad netinkamų pagrindų guli, tai vat pagalvė ir dar toks labai svarbus momentas yra patalinė, kokia pasirinkat. Ir jeigu yra polinkis labai prakaituot, tai jokių būdų negali būti storas čiužinio užvalkalas, jokių būdų negali būti sintetinė patalinė, kuri tenais negeria drėgmės, jinai normaliai nesiventiliuoja. Netgi man yra tekę susidurt, va, turiu tiekėjus kvepuojančios tos paklodės, kurios nepraleidžia drėgmės, na, stipriai sulaiko drėgmę ir yra kvepuojančios. Man buvo keista, išbandžiau. Vasaros metu buvo labai minimalus skirtumas nuo super duper ten
Kerblanko satininės medvilninės tos paklodės, tai kuri netgi pojūtis yra atsigulus vėsesnė, tai iš esmės labai svarbu yra, kad būtų ne tik poza svarbi, bet ir aplinka, kuri suformuoja. Tai miego metu ypatingai svarbu, kad būtų kuo vėsesnė patalpa. Rekomendacija yra 18 laipsnių, bent jau kiek yra išsiaiškinę. Vat, tas pats Volkeris knygoje savo yra prašęs pakankamai išsamei ir tyrimus, kurie tą pagrindžia. Ir labai svarbu yra aplinka. Ir jeigu, pavyzdžiui, nori, sakykime, sunkios kaldros, čia yra iš dalies ir psichologinis faktorius. Tai va, toks irgi įdomus va, momentas, kad jeigu kūnui reikia embriono pozos, reikia kažkokio sunkaus paklotos kaldros ar ten kelių kaldrų su adialais užsiklot, tai greičiausiai ne dėl to, kad šalta. Taip, gali turėti įtakos vėsumas, bet iš esmės čia yra psichologinis momentas, kad mama, aš noriu grįžti atgal. Tai va, palinkėsiu atkreipdėmėsi, jeigu nori storų kaldrų, jau laikas padirbėti su savim, su psichologija, su meditacija, nes tai ir vienas kelias. Nes man ilgą laiką norėjo sunkių kaldrų, dabar jau mažiau norisi, tai reiškia, kažkas pradėjo keistis mano poreikiuose. Mano galūnės pradėjo mažiau vėst, nes aš buvau visą laiką tas šaltmiris, kai mane mama vadindavo. Tai jeigu turi tokių simptomų, tai galima tą išspręsti ir, sakykime, jeigu ir galūnė yra vėsesnė, bent aš jau nejaučiu to šalčio. Tai ne dėl to, kad nejautra, bet pakankama dar yra kraujo cirkuliacija. Ir tą galima sutvarkyti miego metu. Tai vat, ir pratimai, ką daryt. Pavyzdžiui, vat, rodžiu šitą pratimą, vėl pasikartosiu, ne, vat, tiesint kūną. Kišt ranką už nugaros, bent jau suvedu, petys atgal, ties bicepsu, čia kamerą nežinau, ar matosi, vat, užfiksuoju, petį, ne, va čia va šitą petį užfiksuoja, kad važiuoja atgal, šitas petys irgi atgal važiuoja, nuleisti į apačią, mentis suvestos, siūlas, tarkim, tempia į viršų, va, ties stuburų, ties galvoje. Ir kas vyksta? Čia va ištampuoma šitą raumenų grupę. Bet, o kas vyksta su čia? Nu gerai, čia buvo susitraukę, ne, čia tiesinasi, bet ten tai atsiranda mėsos daugiau. Tai va yra šitas pratimas, kurį dabar rodo, tiek viršutinės, tiek apatinė nuotrauka vat, matosi, ne? Čia netgi vat, yra YouTube nuoroda, jeigu norėsit, galėsiu atsiųsti į šitą superinės, labai paprasti pratimai, čia techniškai atlikti, na, aišku, gal labai žmogus techniškai atlieka, bent jau stengtis atlikti kiek įmanoma teisingiau, tai vat ypatingai su apatinė nuotrauka, kai vat kelia ranką į viršų, ne, yra vat, šita vat, raumenų apatinė dalis ir ypatingai, vat, kai video labai gerai matosi, kokia raumenų grupė veikia ir vat, čia stiprina raumenyną, tai reiškia, kai čia atsipalaiduoja, ne taip sakau, kai čia vat, nu, ne tai, kad atsipalaiduoja, bet gauna elastingumo tamprumo, čia atsipalaiduoja, tai vat, čia, kad sutraukt, kad būtų daugiau tos vat, įtampos, tai vat, tada reikalinga kažkiek tais duot va, tam raumenino grupiai, kad čia stiprint. Ir tada natūraliai ir laikysina tiesies. Tai joga yra vienas iš variantų, kad tiesinti ir per laiką. O fiziniai tokie mankštos pratimai, jie padeda, dar vienas pratimas yra, pavyzdžiui, atsigulus ant nugaros ir sukt va tokias saulytės, ištiestas rankas. Ir kad būtų, nu va čia, va, jeigu žemė yra, ne, tai va smakras pakeltas ir va sukamos saulytės. Ir gaunas irgi ta pati apkrova yra pečių zonai ir ta šiek tiek tarp menčių ir pečių. Tai vat, ir aišku, pratimai tokie, va, kur to saulytės rodžiu, vat, vienas dalykas yra traukt atgal arba sukt, ne? Ir čia tokie pratimai, kur kaip teisingai daryt pritraukimus būna sporto salės ir žmonės daro, tai vėlgi gali savo padėti teisingai. Esmė ne tiek, kad didelis svoris, bet vėlgi, kas vyksta, kad ne pečiai nevažiuotų į priekį, bet visą laiką būtų ištraukta ir čia, kaip sakant, daugiau gal sporto treneriai galėtų papasakoti, bet tai yra vėlgi svarbus momentas. Kad ir ką, vat, jeigu reikia daryt, nepasilenkus, o vat ištiesta nugarą ir jeigu darom. Tai vat lygiai tie patys dalykai, ką aš noriu akcentuoti, laikysina ir savo elgsina, vat save pastebėt. Tai vat ir, kad be skausmo gyvent įmanoma, tikrai galima jo sumažinti. Ir kas yra fainiausia, kad mes iš savo, pavyzdžiui, aš būdamas vaikas, na, mokinausi, kas yra aplinkoje, dėdės, tetos, tėvai, mokytojai, gydytojai, televizorius ir panašiai, tai savo pavyzdžių galim mes padėti ateinantiem vat, vaikam, kartom turėti mažiau problemų. Nes vat, ką pastebėjau per savo tos 12 metų praktikos, kai ateina žmonės rinktis čiužinio, nugaros problemos, jos sudėtingėja ir amžius su nugaros problemom
trumpėja. Tai reiškia, kuo toliau kiekvienais metais vis jaunesni žmonės ateina. Tai sakykime, kai pas mane ateidavo grubiai virš 35 metų prieš kokius 7 metus, tai dabar ateina jau iki 30 metų, nes dažniausiai čiužinį žmogui nereikia 100 metų ir jis yra neaktualus, tiesiog minkštas daiktas į lovą, nes viskas su kūnu gerai, ten nieko neskauda, skausmų ribo nepereita. Tik tais, kai pasijaučia pirmieji signalai, va tada kažkaip atsiranda temoje, ne? Nes nieko ir čiužinių tema iš viso nėra užstalės tema, greičiausiai su giminaičiais dar niekada už stalo apie čiužinius ir nekalbėjot, arba tai buvo labai trumpas pokalbis, kad kažkas kažką nusipirko ir temos įdomesnėm kryptim pasuka. Ir kas yra įdomiausia, kad tos temos pasidaro labai aktualius, kai prasideda jau išvaržos, visokie tokie jau patologiniai pakeitimai, kur jau reikia kitą kartą netgi chirurginio įsikišimo, nes arba labai valios disciplinos ir susitelkimo. Tai vat, ir tą galima lengvai išspręsti, tiesiog pradėti laikyti savo tos laikysenos ir tų kūno ypatybių. Tai vat, ir dovanos, tai ką, jeigu yra aktualu, tą, kad dalinuos, iš tikrųjų nemažai informacijos pasidalinau, jeigu bus kantrybės išžiūrėt, kadangi nežinau, kiek to žiūrimumo bus iš tos, ką aš pasidalinau, aš tą stengiuos žmonėm papasakot, kas ateina į mano konsultacijas, gal ne tiek išsamei, kai kurių dalykų aš ir šį kartą nepaminėjau, nes čia, oi, mūsų kūnas ant tiek yra sudėtingas mechanizmas, vien psichosomatika palietus sąveiką tarp, nes mūsų protas atliepia, kas vyksta kūne. Tai kas liečia konsultacijas, tai vat jeigu reikės pasitart ar kažkas neramu, aš esu atviras žmogus, aš darau pokalbių laidas, kurios yra nekomercinės, kažkiek tai jis noris dalinti su žmonėm gerum. Tai myliu save laida yra apie tai, kad psichologiškai žmogus sustvarkyti, kam yra sunku ir nežino, neturi pavyzdžių, nes aš turėjau panikos atakas, aš turėjau skirybas, aš turėjau, net neįsivaizduoju, kiek skaičių, arti bankroto ribos buvo priartėję, nesustvarkydavau su finansais, nesustvarkydavau su savim ir priimdavau labai blogus sprendimus. Ir daug žmonių aplinkui tą patį turi ir ta patirtis, jinai yra vertinga. Tai aš siūlau, kam reikalinga, skirti šiek tiek laiko, rezervuotis tą skambutį, pasidaryti. Jeigu reikės čiužinio, tai galima bus ir apie tai pasikalbėti, bet iš esmės aš esu atviras žmogus ir vėlgi per kitų istorijas aš pats mokinuos. Tai tą galima padaryti Facebook'e, pakankamai patogus įrankis yra Facebook'e Miego ambasadorius puslapį, arba jeigu įvedus konkrečiai šitą nuorodą Facebook'o /book/Miego ambasadorius, book tai reiškia rezervuot angliškai. Tai vat galima rezervuot nemokamą 15 minučių telefonų konsultaciją, aš pats paskambinsiu, jeigu paliksi telefoną, arba galima tiesiog bus messengerio skambutį padaryti. Ir čia bus mano dovana tau, tiek miego tema, tiek laikysinos tema, tiek psichosomatikos tema, tiek tiesiog galima apie gyvenimą pakalbėti, nes būna kartai žmonės paskambina, tai aš esu atviras, ne vien tik draugai gali man skambinti, tai vat galim pasitart ir jeigu dar iš to gausi vertės, perduosi gniuštę kažkam kitam, tai visi būsim laimingesni ir gyvensim normalesniai visuomeniai, tą ką aš ir linkiu. Tai vat, aš Darius Kiaulakis, miego ambasadorius, padedu žmonėm išsimiegot, padedu žmonėm atrast ramybę, įpūsto šiek tiek pozityvumo, nes man jo pačiam būna kartais reikia ir kuo toliau to pozityvumo reikia mažiau, nes kažkaip tas gyvenimas džiugina ir tą būseną galima pasiekti. Nors ir ten verslo ten būna iššūkių, būna visokiausių santykių iššūkių, būna iš vaikystės išlendantis kokie nors vat, dalykai, kuriuos jau pradedu pastebėti ir atrasti. Tai pavyzdžiui, vat, tėvui laiško mirusiam rašau. Tai yra vėlgi tokia senovinė psichoterapinė praktika, kuri vat šiandieną bus 39 diena ir na, net sunku nupasakoti, kiek pokyčių gyvenime pradėjo vykti per tą vat mėnesį laiko. Kaip sakau, atsitiktinumų nebūna ir aš labai džiaugiuos, kad kartais ir iš tuos dalykam, kuriem daugelis žmonių nesiryšta arba paskaito nesąmonę vien dėl to, kad smegenis atmetinėja, tai aš savo smegenų veiklą šiek tiek kitaip jau vertinu ir savo ego mėginau suprast, kaip jis veikia. Tai vat, jeigu yra noro pasikalbėti apie miegą, apie čiužinius, apie pagalvės, apie apskritai tą visą miego ir savęs gerinimo klausimą ir jeigu netgi žinot ekspertų, kurie galėtų papildyti mano visą sortimentą ar netgi bendrai kažkokios tai sudalyvaut renginiuose, mielai prašom supažininkit, aš esu atviras ir savo gyvenimą paskyriau šitai misijai padėti žmonėms fantastiškai išsimiegoti. Aš labai tikiuosi, kad netgi šitie patarimai, kad ir kiek jų pavyks įsisąmoninti, įsisavinti, jie padės. Ir pasiūlymas, na, jeigu, kaip sakant, skirsit laiko ir dėmesio savo vaikams, savo artimiesim,
na, vaikai yra visiškai kempinėse, sugeria visą, kas yra aplinkoj, ir greičiausiai, bent jau aš sutinku žmonių, kurie ties 35 metais pradeda pirkti savo pirmąjį čiužinį po eilę nuomojimų būtų ir panašiai. 30-35, o jau būna jau ir vaikų turi. Tai reiškia, iki šiol tie patys žmonės nesirūpino savo miegų, savo pagrindų, nugaros jau pareina, va tada jau pradeda ieškot. Bet iki tol jau vaikai yra pamatę įpročius, yra perėmę šiek tiek va tų tėvų ar tenais senelių tos, sakykime, situacijas ir natūraliai patys taip gyvens ir turės labai panašias pasekmes. Tai kad to nebūtų, aš labai rekomenduoju atkreipdėmėsi, ant ko guli vaikai. Tai pirmoji vieto, jeigu ir ne pečiužinį, pasirūpinkit groteliam. Grotelis tai kad būtų 3 cm tarpas tarp lamelių. Aš visiems baldininkams, ką tik sutinku, pirmas dalykas su baldininkais, jeigu gamina lovas, nu, žmonės, darykit 3 cm tarpą tarp lamelių. Ilgiau tarnaus čiužinys, mažiau išeikvos brandolio standumo, nes ten įvyksta amortizacija ir ta amortizacija sugeria jėgą, ar ten vaikas ar pašokinės, ar ten pasivartys, ar daugiau sėdės. Grotelės padeda prailginti čiužinio tarnavimo laiką, prailginti jo nugaros teisingesnį laikysiną. Ir geriausia versija, ką esu sukūręs ir ką jau eilę metų gaminam, nepasikeitė šitas modelis, yra tik tais brangesnių versijų, kurios duoda daugiau komforto, tai yra lateksas, pamažintos, pastandintos spiruoklės ir iš kitos pusės lateksas. Latekso vaikų čiužiniam dažniausiai niekas nededa. Ir čia yra bėda dėl to, kad vaikam pataupo, o vaikai paskui išmoksta, perima savo ypatybės, būna suirzę, būna nepakankamai išsimiegoja ir tada prasideda problema. Tai kad vaikai būtų išsimiegoja bent jau tą trečdalį gyvenimo teisingesniai savęs versijai, nes nuo to prasidės ir teisingesnė laikysena dienos metu. Čiužinys yra ta tema. Tai nėra tokie kosminiai pinigai, jo lab, kad tas čiužinys gali tarnauti 10 metų. Ir mano atveju nuo metukų amžiaus renkasi šitą čiužinį ir iki vėlyvos paauglystės. Galima drąsiai naudoti. Ir jis yra žemas. Su lateksu, žemų čiužinių, aš nežinau, gal dar kažkas ir gamina, bet tai yra retas dalykas. Ir jeigu ir konkurentai tenais kažką daro, valio, bet aš esu atrinkęs spiruoklės ir tas medžiagų sąveikos, kurios yra aplinkui. Netgi tas pats užvokalas, jis yra plonas, jis yra premium klasės, tam, kad būtų kiek įmanoma geresnė ventiliacija ir jeigu jis sugeria, kad jis greičiau išsivėdintų, ta drėgmė jame nesilaikytų, net jeigu yra paklodė po juo. Tai labai svarbus momentas ir lateksas dar atlieka tokią funkciją, dėl ko ta kaina yra tokia, nes lateksu yra, nes lateksas yra viena prabangiausių medžiagų ir jinai nešiaipsau ir aš jos dedu bent jau minimaliai tam, kad jisai atstumė drėgmę. Lateksas yra visiškai tokia neįlinė struktūra, nes jo sudėti yra kaučiuko, tai yra kaip guma ir tai nėra guma, bet yra kaučiuko, kaučiuko netgi padangas deda automobilinės. Duoda elastingumo ir jisai atstumia drėgmę. Tai nėra poroloninė kempinė, aš esu visiškai prieš poroloną ir nustokį žaloti savo vaikus, nes kas liečia su porolonu, vat galiu pademonstruoti. Pavyzdžiui, vat paimu poroloną, ne, vat vizualiai matosi, kad aš vat įspaudžiu minkštas, ne. Galiu vat sudėti du dalykus į šoną, vat jis yra minkštas, ne. Vat spaudžiasi, okei. Okay. Bet dabar, jeigu paimsiu šitaip, ranka praktiškai nejudės. Vat matosi iš bicepso, kad dreba, vat kad sunkiai spaudžiu. O vaikas guli tai plokštuma, tai vaikui yra lenta, tai vat jeigu vaikas atsigula ant tokios plokštumos su nugaros linkiu, jisai vat šitaip nutinka. Tai vat vaikas persitempinė, tai guldyti ant porolonų vaikus yra kažkas baisaus. Aš dariau savo klaidą, kadangi nežinojau, mano vaikai miegojo ant porolono, tai šiai dienai aš pats sau neleidžiu miegoti ant porolono, nebent tai yra kažkokie eksperimentai, nes aš pats čiužinius kaitalioju. Nes pats kuriu modelius ir tai esu tas praktikas ir 12 metų ne šiaip savo skyriau tiek energijos. Tai ir šiandienos pasiūlymas yra iki balandžio 3 dienos, įskaitant iki pat balandžio 3 vakaro, kas užsakys čiužinį, vaikišką, bet kurį, čia yra nefelė 80m60 dydžio, bus dovana užvalkalas. Užvalkalas, jisai sudaro nemažą kainą čiužinio. Ir galima daryti nuoldas, bet nuolda yra nieko verta, kai, pavyzdžiui, užvalkalas jisai susidėvi ir vaikai ten ir išsipila ir viską, o paskui užsakyti jisai kainuoja, šiaip jis kainuoja daugiau, bet parašiau bent jau, kad būtų tokia racionalesnė kaina, nes už 57 eurus, na, nežinau, ar mes apsimtumėm siūt papildomus, bet tebūnie. Tai va, tai mano konsultacija,
vaikiškas čiužinys ir nemokamas užvalkalas, ir jeigu galit sau tai leisti, kad vaikas būtų geriausių savęs versijoje, bent jau tą trečdalį gyvenimo, kurį jis gyvena, ir jeigu jam rūpi jo laikysena, nes vaikui netgi pagalbytė labai minimaliai reikalinga, nes kūnas jisai nepakankamai išspaudžia, tai vat lateksas yra tuo ypatingas, kad jis yra pati tankiausia iš minkštinamųjų medžiagų. Tai reiškia, kūnas, jisai kai nedidelis, turi nedidelį linkį, jisai įdumba į lateksą, bet ta dalis, kuri yra vat, užpildoma strėnų daly, vat, ir talijos vat, toj, vat, linkio daly, šitoj vietoj jisai palieka atramą, nes tai yra tankiausia medžiaga. Jeigu porolonas, jisai visiškai ten neįdumba, ne, arba ten, jeigu labai minkštas, pavyzdžiui, vaikiškai, kai būna darželio, žinai, ten tragedija, ką gamina, nu, ką perka dažniausiai, nes aš nesu ne vienam darželiui pardavęs, nes aš nesutinku vaikų žaloti savo, nu, kai jau turiu tokių žinių. Tai lateksas, kai jis padaro, jisai įdubina kūną, jisai vis tiek įdumba, nes pakankamai minkštas, bet pakankamai toks tvarus, kad šitos trienų dalies neleistų glembant suglebt. Tai vat ir gaunasi, kad užtikrina teisingesnę laikysiną tiek šonų gulint, tiek ant nugaros. Ir apskritai vaikui reikalingas pradžiai tiesesnis stuburas, dėl to ir čiužinys turėtų būti kietesnis. Tai šitos piroklytės yra pakankamai standžios ir jeigu ten tėvelis ten 90 kg sveriantis ar ten šiek tiek daugiau retsikiais pagulės, čiužiniai nieko nenutiks. Ir mes nesam turėję dar vaikiškų čiužinių garantinių. Jeigu yra buvęs koks per 12 metų, atsiprašau, bet kol kas aš neatsimenu, kad būtų kažkas nutikę. Tai iš esmės tai yra daugiau tokie, būna kitą kartą vat, vizualiniai kažkokie tais, na, eksploataciniai dalykai, bet ne grinai garantiniai, kad ten kažkas nutiktų ypatingai miego metu. Tai vat, ir suaugusiam žmogui turiu personalizuotą čiužinį. Tai yra jam ir jai individualiai pritaikytos pusės, kad tai išsiaiškinti, jeigu telefonu skambinantis dažniausiai užtrunka kažkur tais apie valandą, valandą, 10 minučių, jeigu gyvai susitikus, tai pusantros valandos kitą kartą ir ilgiau, kad išsiaiškinti, kas tinka, vat yra simuliacinė lova, ir galima didžiąją dalį galima telefonu pasikonsultavus įsigyti ir esu jau pakankamai kompetitingas padėti per nuotolį, nes yra ir klientų, kurie iš užsienio užsakinėja, kuriems tiesiog nėra galimybės atvažiuoti ar gyvai pasibendrauti, tai būna kitą kartą netgi prašau, kad atsiųstų nuotrauką, kad ir kaip keistai skambėtų, kaip atrodo jų kūno formos, nes ūgis, svoris, kūno ypatybės, miegojimo įpročiai, apie tai mes pasikalbam, išsiaiškinam ir tik tada rekomenduoju kažkokią tai sudėti, nes 50 tūkstančių variacijų tiek esu išsigrindinęs, iš kiek variantų pas mus gimsta čiužiniai. Ir jeigu jam ir jai skirtingos standumo pusės yra įmanomos, tai ir be jokių ten kompromisų. Todėl, jeigu yra aktualu, kviečiu registruotis jau pilnai konsultacijai, jeigu žmogus neperka čiužinio, konsultacija tampa mokama, bet iki balandžio 3 dienos konsultacija yra nemokama, net jeigu ir nepirksi čiužinio, bet bent jau norėsis išsiaiškinti, kas tiktų. Ir čiužinių diapazonas bent jau šiai dienai yra kažkur tais dvigulis, jeigu imkim 1,60 m, ten ir šiek tiek didesnė, tai yra kažkur 600 tūkstančių 100 eurų diapazone. Čia labai priklauso nuo pagidaujimo komforto pojūčio ir vėlgi nuo dydžio, vėlgi nuo medžiagų. Tai pakankamai didelis nuokrypis, bet iš esmės dažniausiai telpama į 6-800 eurų ribas, jeigu 1,60 m čiužinį imant, kartais šiek tiek būna aukščiau, bet čia vėlgi priklausomai, ko žmogui reikia ir ko norisi ir apskritai, ką reikėtų rekomenduoti, kad būtų geriausia savęs versija. Ir tai tik sudaro apie 4-5 podelius arbatos ar ten kas vat, perka išsineštinės per mėnesį. Tai jeigu va 10 metų 5 podeliai per mėnesį paskaičiavus, tai va tokia yra čiužinio kaina. Ar tai yra tikrai ta suma, dėl kurios tai nėra prabangos prekė, tai yra būtinybės prekė, tik tiek, kad na iš karto atrodo reikia šiek tiek sumokėti daugiau. iPhone'as kainuoja daugiau, kas jos perkasi, bet miegant labai prastų čiužinių ir neišsimiega ir atrodo tas telefonas netaip džiugina. Tai mano versija yra pasigerinti savo psichologinę būseną bent jau tą trečdalį gyvenimo, kad kiekviena diena prasidėtų pačioj geriausiai savęs versijai, o va tada jau važiuot, kaip sakant, spręs savo būtinius klausimus toliau, grįžti tą sąmoningą būseną, nes Volkeris yra pasakęs, kad tokia hipotezė, kad mūsų miegojimo būsena yra pirminė, tik tais evoliucijoje vystantis, sąmonė ilgėjo, o miegojimo trukmė mažėjo. Ir netgi yra, aš bijau sumeluoti, ar 1800 kažkuris tais yra šaltinis, kad tuo laikotarpiu žmonės miegojo apie 10 valandų. Tai vat pramonės revoliucija sutrumpino mums 2 valandas ir dabar netgi dar toliau trumpina ir baisu, kas darosi, tai bent jau miego metu galima kiek įmanoma būti geresnė savęs versija, o apie įpročius, apie tos dalykus mes jau galim pasikalbėti individualioje konsultacijoje, nes miego ambasadorius ne šiaip savo pasivadinau. Tai vat, ir
perkant personalizuotą čiužinį iki balandžio 3 dienos, toks kaip ir variantas yra papildomas užvalkalas, kaip ir vaikiškiam čiužiniam, jeigu kas užsakinėja, taip ir suaugusiam dviguliam čiužiniui yra nemokamas čiužinys ir kadangi tai yra didesnės vertės pirkinys, tai leidžiau sau, panaudojus nuolaidos kodą U7. Nuolaidos kodą reikėtų pasakyti, nes iš kur man žinot, kad žmogus, kaip sakant, žiūrėjo, skyrė laiko šitam webinarui šiek tiek sąmoningesnis, nes aš noriu sąmoningesnių klientų. Man tikrai noris bendrauti su tai žmonėm, kuriem jie patys rūpi, jiem rūpi kurti vertę kitiem žmonėm, jiem rūpi, kad vaikai būtų ar savo, ar kitų per savo pavyzdį parodyti geriausią savęs versiją. Tai todėl aš noriu tuos žmonės, kad jie rinktųsi mano produktus, mano sprendimus, išsimiegotų, būtų dar vienas fantastiškas atsiliepimas ir galėtų būti kiek įmanoma geresnė savęs versija ir kur, kaip sakant, atiduoti savo duoklę visuomenėje per savo tą geriausią, ką gali padaryti. Tai, bet be išsimiegojimo tas yra praktiškai neįmanoma. Tai vat, Facebook.com, Book, Miego ambasadorius arba Miego ambasadorius tinklalapį įėjus Facebook'e galima rasti laikus, kuriuos galima rezervuotis ir kviečiu konsultacijai ir kviečiu fantastiškai išsimiegoti. Ir pabaigai, kam dar įdomu, galiu paleisti iš žinių radijo laidos tokį fragmentą, apie ką mes pasikalbėjom. Trumpai tariant apie sprendimą būti laimingu, tai miego ambasadorius, čia žinių ekspertas, ar ne, aš tikrai neradau nieko panašaus daugiau, galbūt yra, kas savo rankom gamina čia žinius, bet kodėl čia žiniai, ar tau pačiam ta tema yra svarbu gerai išsmiegoti? Tai taip, įsivaizduokit čia žiniai gerai, tai vienas dalykas yra išsimiegoti, pavyzdžiui, netgi mes dabar va sėdimo, ne, mes turim tam tikrą laikyseną ir jeigu aš nekreipčiau dėmesio, kokiai laikysenai aš esu, ne, tai aš sakykim, po biškelį greičiausiai susikūprinčiau, ne, kažkur pradėčiau muistytis. Tai čia yra sąmoningai būsime. Tai įsivaizduokim, vat, miego metu mums smegenys atjungia visą motoriką ir mes, vat, kaip bulvių maišai, ypatingai sapnavimo metu, kaip gulim, va taip ir gulim. Ir vat, nuo to brandulio, kuris laiko kūną, priklauso, kokia padėtis, na, jisai labai stipriai įtakoja, kokia kūno padėtis bus išlaikoma tą laikotarpį, kai mes esam visiškai neapsaugoti. Tai va, čiužinių tema man yra įdomi tuo, kad tai yra vienas dalykas, tai yra komfortos, ane, bet tai čia yra tik tais ledkalnio viršūnė, ką žmogus jaučia. Bet yra kitas dalykas, kokie susiformuoja įpročiai nesąmoningai. Ir netgi bendraujant su kineziterapeutais, netgi vakar buvo mokymuose ir akivaizdžiai akcentuojama, kad mūsų įpročiai kūno elgsenos, netgi tai pačiai psichologijai turi įtakos, ką mes darom su savo kūnu, sąmoningai ir nesąmoningai. Tai va, čiužinys yra tas daiktas, kurio pagalba aš stengios ir sau, nes aš pats išbandau N čiužinių ir pats miegu ir ten maniškė, sakant, yra čiužinių testuotoje, jeigu aš miego ambasadoris. Kaip tai jai pasisekė? Ne visą laiką pasiekė, sako, Dariau, man jau skauda nugarą, galim pakeisti jau, nes aš koreguoju. Ta aš darau ir klientam, tą darau ir sau. Ir vėlgi, kai ateina įvairūs, žinokit, 130 žmogus sveriantis ir šalia, vat, gležina gėlelė 50 kg. O čiužinys vienas. O jis vientisas, ne? Tai vienas. Aha. Arba visiškai iki grotelių atsigulus, iki plokštės ant ko padėtas, arba kitai bus gerai. O tai čia įmanoma kažką padaryti? Tai vat aš tą ir darau. Aš kuriu pagal žmogų individualiai, vat konkrečiai tą vat vietą, kuris... Kurioje vietoje jūs čia miegat nuo krašto? Taip, tik kaip, pavyzdžiui, aš asmeniškai, jeigu pristatau čiužinį, tai ir klausiu, kurioje vietoje miegat. Nes paskui, kad ten jo vartyti nereikėtų. Wow, tai toks servisas įsivaizduoja, aptarnavimas, tai grįžtamo ryšio turėtų susilaukti. Kiek laiko tai darai? 12 metų. 12 metų čiužinius. Mhm. Ok, tai klientų nereikia ieškoti. Kaip tai reikia? Nu, aš neperspjausiu tų didžiulių reklamos kalnų, kurie važiuoja per visą mediją ir ten nelabai svarbu, ar ten logiškai, nelogiškai kalba, svarbu labai gražiai viskas pavaizduota. Tai aš einu toks biškį prieš srovę ir gal užtekstų, sakykime, minkštinimo nesąmonių, gal geriau jau atsisukti tą sveikatinimo pusę ir šiek tiek įjungtą logiką, ką reklamuose kalba. Ir kai būna pas mane ateina žmonės, apie 1,5 valandos trunka konsultacija ir tada mes išsiaiškinam, kas tam žmogui tai realiai tinka. Ir būna taip, kad sako, o man patinka kietai. Aš jam padarau kietai. Sako, ne, man patinka minkščiau. O kiek minkščiau? Va čia yra ta tema, kurią aš gilinuosi. Nes vienas dalykas, kaip jaučiasi, o kitas dalykas, kokią kūno formą sukuria ir iš to, ar yra kokių maudimų. Taip pas man... Aš mačiau, to studijoje yra ta simuliacinė lova, tai žinių, tai
Taip, jie ten ateina, pasiguli, pasibando. Taip, aš kuriu, mano kūrimas vyksta taip, kad aš dedu ne iš karto visą tą čiužinio sumuštinį, bet tik tai sluoksnis po sluoksniu. Ir to būdu pirmą užtikrinu, kad brandolys būtų tinkamas pagal žmogaus tą kūno ūgį, svorį, kūno sudėjimą ir to pačiu įpročius, nes kai atsigulo labai pasimato, kur būna įpročiai žalingi, kitą kartą ateina čiužinio, sakau, jūs dabar čiužinio neleiskit, eikit pas kineziterapeutą, nes akivaizdžiai, va čia jau turit giluminius uždegimus ir kol jų nepašalinsit, dabar išsirinksit beleką. Arba bus labai sunku pristaikyti ir to, ką rekomenduoju. Tai va, ir kai dėlioju tą brandolį, išsigrinam, koks tinkamas brandolys, tiek vienam, tiek kitam. Ir tai gali būti visiškai skirtingi pojūčiai, netgi labai panašaus sudėjimo žmonėm. Tada jau einam minkštinamieji tie komforto sluoksniai, kurie viską apgaunam, kur dabar visą reklamą važiuoja. Taip, jeigu įdomu tą, ką darau, tai vat kviečiu pasikonsultuot, bet kuriuo atveju pasikonsultuot, bent jau pasikalbėti. Tai vat 15 minučių konsultacija, tai jinai apskritai nieko nekainuoja, bent išsiaiškint ar mes temui, nes tokių žmonių, kiek aš žinau, Lietuvoje labai mažai yra, kurie gali čiužinių tema, miego tema, taip sveikatinimo, psichosomatikos tema apjungiančiai kalbėti. Būna, kad nukreipiu kitus specialistus, nes vėlgi kažkur pasimato, kad na, mano kompetencijų ir žinių yra dar per mažai, tai galiu pakreipti. Ir vėlgi tas pats pasiūlymas, kuris dėl ko vat, norėtus, kad vaikučiai būtų kiek įmanoma labiau jais pasirūpinti, tai 239 eurai nemokama konsultacija ir papildomas užvalkalas. Na, už tokią kainą tikrai geresnio pasiūlymo vargu yra rasit, nes vien užvalkalo kaina yra kokia ir vaikiški čiužiniai dažniausiai būna nu, labai nekokie. Ir vat suaugusiam žmogui pusantros valandos konsultacija ir 7% dar nuo kiekvienos kainos, vat kokia bazinė kaina yra. Šitoj vietoj apgaulės tikrai negali būt, čia, nes mes dirbam tokiu principu, kad visą laiką galima grąžinti. Tai jeigu yra klausimų, o kažkokių tais dviejonių visą laiką yra galimybė grąžinti. Mes turim 30 dienų grąžinimą. Mano praktikui to dar nėra buvę. Yra buvęs vienas atvejis, bet ten buvo tikrai net ne dėl čiužinio apskritai. Toks, kaip sakym, ten greičiausiai buvo šeimoje įvykiai, kurie įtakojo, dėl ko buvo grąžinimą, bet iš esmės žmonės man dėkoja. Vien užtenka pažiūrėti atsiliepimus tiek Facebook'e, tiek dabar turbūt padaugės ir video formatu, nes labai prašau klientų atsiliepimų. Ir kad kiek įmanoma natūraliau, bet to vadinamo feiko, nes to marketingo aplinkų yra daug. O vat kas yra tikra, tai aš ir to ieškau, tą kuriu, dėl to gamyba yra mūsų rankose, mes esam patys gamintojai ir dėl to negaliu atiduoti niekam kitam į rankas gamybos, nes kiekviena žaliava yra per eilę metų atrinkta. Kiekviena žaliavų sąveika yra atrinkta ir kadangi jeigu žmogui rekomenduoju kažkokią tai sudėtį, jinai yra konkrečiai bus tokia ir padaryta. Ir išskirtinis atvejis būna toks, kad kartais žmogui nu, nepataikau. Būna taip. Aš tikrai nesu ten kažkoks šventas ir dabar viską 100% žinau, nes aš irgi mokinuosi ir kiekvienais metais vis kažkokių naujų žinių ateina išvalgų ar per klientų situacijas, tai būna, kad netgi tą patį čiužinį pakoreguojam jų kliento vietoje. Tai nėra mano svajonių dalykas, bet yra buvę atveju, kad tokiu būdu įgijau žinių, žmogus gavo savo ne tik personalizuotą, bet ir dvigubai personalizuotą čiužinį ir tą pakoregavus galima turėti tą savo fantastišką miegą ateinančius 80 metų. Nes čiužinys turėtų tiek ir tarnauti. Tai vat mano pasiūlymas dar 7% nuo dvigulio suaugusio čiužinio personalizuoto, kurį rekomenduoju išsiaiškinus per 1,5 valandos konsultaciją. Ir vat iki balandžio 3 dienos mielų norų norėčiau pabendrauti, jeigu žinot, kam galėtų būti tai įdomu. Tai vat tai ačiū uždėmesi, ačiū, kad žiūrėjot. Tai iki sekančių konsultacijų. Ir jeigu turit klausimų, pakomentuokit po šio video, parašykit ir jeigu aš galėsiu kažko padėti, mielu noru padėsiu ir linkiu fantastiškai išsimiegot. Iki.